Sveiki visi, kurie įsijungėt. Norėjau sakyti ir kurie neįsijungėt, bet kurie neįsijungėt, tai nesveiki. Čia yra ChatGPB, trečio sezono, trečia serija. Tipo tokia normalioji serija. Ir šį vakar su mumis yra Aleksandras, žurnalistas. Ir... Sveiki visi. Tada yra Ramunė, profsąjungų komunikacijos specialistė. Ir yra Karolis, sociologas ir publicistas. Labut labutėliai. Ir esu aš, Tomas, esu vertėjas, redaktorius ir lietuvių kalbos mokytojas. Tai va, ir nu, apie ką mes čia šį vakarą šnekėsim, tai visi mes žinom, apie ką mes šį vakarą šnekėsim. Šnekėsim apie Kasčiūną ir apie Kasčiūno paskyrimą krašto apsaugos ministru. Nes apie ką dar pašnekėsi šiais laikais? Tai aš gal pirma norėčiau paklausti visų, tai kaip dėl to jaučiatės? Pradėkim nuo jausmučių raundo. Keiktis galima? Galima. Rimtai? Tašku galima. Tada va taip ir jaučiamės visais keiksmažodžiais. Tai nežinau, jeigu galiu išsiterpti tada. Terpkis. Na vėlgi, galbūt čia yra keli skirtingi etapai, nes šita istorija iš esmės iš kelių ir susideda. Tai pirmiausia, Nušausko atleidimas, tada gandai, kad Kasčiūnas galbūt bus ir tada galiausiai paskyrimas. Na tai aišku, sunku pasakyti, kaip aš jaučiaus visą tą laiką, kai tas procesas vyko, bet turiu pasakyti, kad manęs nenustebino. Mane nustebino gal tai tik tai, kad tai taip vėlai atsitiko, nes kas kažkiek sekė konservatorių ten vidinės bėdas, tai buvo labai aišku, kad nu, ne vietoj ten tas ministras, bent jau jiems yra, bet vis tiek labai keista situacija, tiesiog kaip visą tai išsirutuliojo, yra nu, žiauriai keista, neįprasta tiesiog. Na, o dėl paties Kasčiūno, tai yra gal du aspektai, tokie vienas iš jų, dėl ko žmonės visokie visuomeninkai piktinasi, tai kad jisai buvęs ten nacis, ultradešinysis ir visa kita. Tai aišku yra iš principo blogai, kad toks žmogus atsiduria ministro poste. Tai yra blogai, bet aš nemanau, kad daugelis tų žmonių labai kažką išmano ten gynybos temomis arba ten labai gilinosi, ką jis jau nuveikė su NSGK, pavyzdžiui, arba ką jis planuoja nuveikti. O aš kaip žmogus, kurį žinau, tai nu, nusimato gana didelio masto postumis tiesiog sukarinti visuomenį iš esmės. Galbūt po truputį. Bet tai yra judėjimas link kažko arčiau Izraelio ir nu, tai yra gana krūpų. Bet tai manai, kad jam užteks laiko tam? Tai čia yra labai sudėtingas skaičiavimas, nes yra laiko mažai ir dar vienas dalykas, kad jis pats visko vienas negali nuspręsti ir dar be to viskam reikia pinigų. O ekonomikos ir finansų ministerija, jo ministrė, nėra labai didelio fanė ir be to ideologiškai žiūrint, nu, jai Reaganas patinka ir Thatcher. Kur tipo, nu, aš nežinau, ar jinai norės ten kišti pinigų, žinai, kur ten neaišku, kiek atgau už to gaus. Tai čia yra visiškai neaišku. Iš kitos pusės jinai nesenai surengė spaudos konferenciją, kur kalbėjo, kad reikia atlaisvinti vos ne visus ribojimus ginklų gamybai Lietuvoje. Tai labai sunku pasakyti, kaip tai vystysis. Ir dar be to, Anušauskas buvęs ministras, jisai buvo kritikuojamas, kad jisai ne tai, kad jisai skyrė dienotvarkę, pagal kurią turi veikti kariuomenė, jis buvo kažkoks PR atstovas kariuomenės ir tiesiog kartojo, ką ten sakė vadas. Tai čia irgi klausimas, ar Kasčiūnas nepradės labai agresyviai diktuoti kariuomenį, ką reikia daryti ir nesusipyksuje su konkrečiai ne politinė vadovybė, o nu, tiesiog su kariuomenės vadovybė. Tai čia yra labai sunku pasakyti, kiek jisai sugebės padaryti. Iš kitos pusės yra daug įstrigusių iniciatyvų, pavyzdžiui, kur nėra sutarimo ir kuris laisvai gali papušinti ir gali pralūšti ledai ir pajudėti tragiškos iniciatyvos. Tai čia yra labai sunkus skaičiavimas pasakyti, kiek jisai sugebės padaryti. Nu, Karolė, tu kaip gyveni? Nežinau, tai čia visa puokštė dalykų yra apie užsmus, tai... Nu, aš aišku sutinku su Nausėda, kuris sakė, kad kur jūs buvote anksčiau, tai kažkokie tai pavėluoti jausmai. Aš taip sakyčiau. Ir eilinį kartą reikia kažkaip bėgti paskui, tai tas užknisa. Pradžioj tai toks pyktis buvo suėmęs, bet gal labiau tradiciškai dėl to, kad
aš nežinau, pradėjau skaityti socialiniuose tinkluose, kaip visiems pasidarė baugu ir kaip pikta. Ir visi taip atrodė, kad jo, vat, visiems sakė, visi sakė, labai yra blogai. Nu, vat, labai blogai. Tai mane pyktis ėmė pirmą, gal labiau ne tiek dėl Kasčiūno, kiek dėl tų, kurie sakė, vat, labai blogai yra. Nu, vat, labai blogai. Tai blogai tikrai yra labai ir labai blogai. Ir labai blogai gaunasi dabar, kad Kasčiūnas bus, nes, nu, kas, nu, labai blogai, nieko negalima padaryti. Galima vakar buvo padaryti, o šiandien jau nieko nepadarysi. O jeigu tiek nebūtų Kasčiūno paskyrę ministrų, tai vat būtų gerai, o dabar labai blogai. Nu ir beskaitant visus šitus, nežinau, ar čia emocijos, ar kaip čia pavadinti, tai pikta darėsi šiek tiek, o dabar kažkaip tos emocijos šiek tiek nuslūgo. Nu, aš suprantu, kad čia yra rinkiminis procesas jo paskirimas, tai gal šiek tiek dėl to yra ramiau, kad aš suprantu, ką Hebra bando daryti tenai. 9 mėnesiai nėra daug, ačiū Dievui. 6-9 mėnesiai nėra daug, kiek jis šia ministraus. Per tą laiką, aišku, gali padaryti žalos, tai nu, dėl to jo neramu. Bet dabar aš šiandien galvojau apie šitą temą ir galvojau mislė, kas yra bendro tarp Kasčiūno galimai ir nukristo ąžuolo. Rinktinės gatvėj berods, jeigu pamenu. Visi piktinosi, bet taip tyliai viskas praėjo ir niekam nuo to, nu, tipo, niekas nebuvo. Už Kasčiūną bingo. Nieks nesumokė 150 tūkstančių baudos. O tai sumokė 150 tūkstančių? Ja. Rimtai? Nu va, matai? Nu, o abejojom pirmoje laidoje, atsimeni, kalbėjom. Kad ten paskui buvo, žinai, kad ten nemokės. O tikrai jau įkrito į sąskaitą pinigai? Aš, nu, netikrinau. Nu, aš turėčiau šiek tiek, galbūt, aš sutinku, kad iš tikrųjų dalių žmonių yra hipokritiški, nes, nu, kur jie buvo anksčiau ir ką jie dabar darys, nes, nu, padūsavimas nėra kažkoks politinis veiksmas, bet aš nebūčiau toks užtikrintas, kad va dabar niekaip jo nebesustabdysi, nes vis dėlto yra neatsakytų klausimų. Ir bus matyt, nes vėlgi dabar jisgi buvo iškvestas kaip apklaustas TT, tai nežinau, kas ten bus, galbūt kažkas bus, nes gali būt, kad net jeigu TT nieko nepeš, o aš manau, kad greičiausiai nepeš, tai bent jau bus vilkinamas laikas ir bus nusukinėjami klausimai nuo dienotvarkės iki grinai spekuliacijų. Ir tokiu atveju jisai negalės daug padaryti, tai aš manau, kad šitie dar dalykai gali suveikti. Bet jo, tiek aš norėčiau pasakyti, kad Karolis buvo tas, jeigu aš neklystu, kuris ir inicijavo tą kreipimąsi. Pirmasis, kuris surinko Hebra, sakė, reikia kažką daryti. Nu, būkim ir... bėti neteisingi, čia mano indėlis toks yra, kad aš doksą, Google doksą pakūriau su tekstu, o vėliau tą sniego gniūštę išrutuliojo kiti žmonės ir tai, ta prasme, tapo kažkokiu kolektyviniu darbu. Tai, nežinau, mano gal tik tai tie, kad aš bet, nu, va, tą dėktuką įmečiau tai čia labai daug, skeveldrų krūvelę. Bet aš tai noriu pasidžiaugti. Kas kūrėna laužo dar. Nu? Aš tai noriu pasidžiaugti dėl va, šitos visos iniciatyvos, ir kuri vis dėlto, nu, nebuvo, nu, redakcijose visose išmesta į spamo folderį, o buvo iš tikrųjų ištransliuota ta informacija, nekalbu apie visą tą reakciją po to, ko reikėjo tikėtis, bet iš tikrųjų manau, kad čia istorijai liks toks, nu, nemenkai visuomeninių organizacijų ir visuomenės apskritai iniciatyva, nu, reakcija į visą tai. Aš tai galvojau, kaip aš jaučiuosi apie visą šitą ir su šitom irgi visokiam ir su peticijom, tai aš galvojau, kad aš jaučiuosi panašiai, kaip žinot, būna, nu, pradedi naudotis kokiu Boltu arba Voltu ir to pradeda siūsti naujienlaiškį. Ir ten kokia nors austėja iš Volt tau rašo, ten dabar skaniausi kebabai, ten lalala. Ir jie turi tokį bairį, kad jeigu tu atsisakai to naujienlaiškio, tai tu gausi kitą.
naujienlaiškį, nes jie turi gal 5 kategorijas, nes ten vienas yra tipo, ten atvežimui, kitas ten dar kažką. Nu, žodžiu, taip, kad tu negalėtum tą naujienlaiškį atsisakyti. Tai man jausmas, kad aš kažkada užsisakiau čia prieš kelis metus kančios naujienlaiškį. Ir man siunčia ir siunčia. Ir paskutinis buvo, tipo, sveiki, čia Laurynas iš kančios. Kančiūnas. Taip, žinai, pandemija, karas, dabar, tipo, pirmas galimai buvęs fašis vyriausybėje. Būtinai pridėti reikia galimai. Mums taip, reikia taip. Apsisaugoti, nes po to gali užmeištą ten kreiptis. Mes galim jau buvo vienu atveju, jisai kreipiasi, jau kai tai pavadino. Galima prie serijos pridėti pavadinimo, galimai. galimai, tai. Bet aš šiaip dar apie ką galvojau, tai kad yra, nu, tipo, kaip pavyzdžiui, man įdomu, kaip apskritai visuomenė šitą dalyką mato. Nes man atrodo, kad yra žmonių, kuriem, nu, tipo, kaip mum ir dar nemažai žmonių, kuriem, nu, tipo, aišku, kad čia blogai. Kad nepatinka Kasčiūnas, nes jis yra kraštutinė dešinė. Ir tiek. Daug priežasčių yra jo nemėgti. Yra kita pusė, kuris sako, kad čia yra gerai, nes jiems, nežinau, patinka kraštutinė dešinė, arba jie mano, kad dabar čia reikia būtent tipo, šitas geriau. Aš ne visai taip sakyčiau, nes aš pažįstu žmonių, kurie tikrai nėra kraštutinė dešinė, bet kurie kažkodėl sutinka su kraštutinė dešinė gynybos klausimais, bet jiems, pavyzdžiui, netgi yra, jiems tikrai nepriimtinos jo pažiūros ten dėl LGBT teisų ar panašiai, bet vat, jie kažkodėl įtikėjo tą liniją. Kad mums dabar yra grėsmė, egzistencinė grėsmė, to visiems bus pizdėts ir dėl to viskas pateisinama. Ir šiaip kas juokingiausia, kad ir prezidentas to įtikėjo panašu, nes na, neoficialiais šaltiniais, tai jau 20 metais buvo kalbų, kad bus paskirtas ministru ir Šimonytė to norėjo. Bet tuo metu prezidentas to nesutiko tiesiog su ir nu, vetavo šitą sprendimą. O dabar kažkodėl kalbam apie tą patį asmenį, kurio pažiūros nikiek nepasikeitė ir staiga jisai tinka. Tai, na, akivaizdu, kad dalį žmonių smegenys baigė susisukt. Aš taip aiškinčiau šitą fenomeną. Bet taip pat sakyčiau, kad žmonių, kuriam nepatinka Kasčiūnas, yra ir kita kategorija, kuri gal nėra kaip mes, ne dėl to, kad jisai nacis, bet pavyzdžiui, aš mačiau, kad net tą peticiją pasirašė tam tikri galimai nacis, valstiečių sąjungos politikai, kuri tu, tipo, jie tiesiog pasirašė, nes jiem nepatinka, kad jis konservatorius ir nepatinka, kad nu, jisai ten labai agresyviai kalba apie užsienio politiką, jiem ten gal tas per daug agresyvų ten tas kalbėjimas. Ir yra žmonių, kurie jo dėl to nemėgsta, nu, tarpsime, kurie gal tiesiog nepatinka, kad jisai, nu, tiesiog varo fear-mongering tokį šūdą kažkokį, tai ir skleidžia baimę. Skleidžia baimę, jo Nušauskas gal dėl to ir konservatoriam netiko, nes, nu, išstojo Landsbergis su to savo grėsmingu, labai keistu pareiškimu, kad grėsia egzistencinė grėsmė, kuris komentavo kaip koks politologas, nors yra užsienio reikalų ministras, ten krašto apsaugos ministras konservas ir dar NSGK pirmininkas konservas. Bet jisai kaip nuošalio kažkoks pakomentavo ir na, Nušauskas tai ten visiškai nei tema prie jų atrodė, nes jisai kažkaip tiesiog komunikavo tai, kas sakė kariuomenė, kad nu va čia nėra tos grėsmės kažkokios tokios va čia ir dabar tiesioginės. Ir partinės linijos netitiko, žodžiu, prieš rinkimus. Jis tiesiog nebuvo pakankamai aršus debilas, ko jiems reikėjo, nes jiems reikėjo būtent to, o jisai toks pusiau mėgantis atrodo dažniausiai ten... Šneka kartais, nusišneka ir panašiai, nu tiesiog atrodė, net, bet yra juokinga, kad jie nukryžiavo žmogui dėl to, nu tiesiog išspyrė, kaip pas juos tarp ministrų yra žmonių, kurie yra tiesiog nusikalteliai. Taip. Tarp ministrų? Ai. Bilotaitė, pavyzdžiui. Ta prasme, jinai tiesiog pasakė, kad buvo konstitucinio teismo pasakyta, kad tas imigrantų sulaikymas šešiem mėnesiam buvo nekonstituciškas. Ir tada Laurynas Kasčiūnas ir Bilotaitė pasakė, kad mes tai darytume vėl. A, taip, taip. Ir jinai davė priesaiką. Tai prasme, toks žmogus liko, tada mes galėtume kalbėti apie energetikos visą situaciją, kur buvo visiškas chaosas ir tiesiog apiplėšimas vidury baltos dienos. Ir turim, netgi dabar su švietimo ministerija, aš sakyčiau, yra didesnis skandalas, kas buvo su tais patikrinimais. Tai, nu, ir turim visą tą foną ir jį atstatydino žmogų, kuris keistai kalbėjo. Nu, ir kuris buvo populiariausias ministras be to. Tai tiesiog pilnai parodo, kad, nu... Ir konservatorius. Pas juos nėra jokios vertybinės politikos, apie kurią jie kalba. Jie yra tiesiog... Oportunistai. Jie yra oportunistai, kurie naudos bet ką. Netgi tas Šimonytės pasakymas, kad Lenkija mūsų negins, jo, tai yra nesąmonė, buvo. Kurią dekonstravo tipo teisininkai per kelias valandas, bet jinai vis tiek va tai sako, nes nureikia skleis baimę. Man tai atrodo todėl, kad konservatoriai žino, kad praloš rinkimus. Ir čia yra jų likęs vienintelis koziris. Ta prasme, ką dar daryti jiems? Viskas... nu, nežinau, ar... Man atrodo, kad čia gal yra toksai... Mano galvoj scenarijus dėliojasi toksai, kad galbūt jie
nelaimės jų, bet tada kažkokiu tai būdu sugebės daryti koaliciją valdančią vis tiek. Ir dėl to vat, verta užsiimti tokiais, nu, tokiais gazdinimais, kurie šiaip yra, nežinau, visiškai, nu, visiškai varantis iš proto ir visiškai neatsakingi ir visiškai nepateisinami, bet jeigu tu vat, galvoji, kad tau yra vat, toks nedidelis šansas dar likti valdžioj, tai tada gal jie galvoja, kad dėl to yra verta daryti tokius bet, dalykus. Bet prasme, jau neturim ką prarasta, ne? Tik jo, jo. Bet, ant kiek žmogus turi būti cinikas, kad, nu, ta prasme, aš tai galvoju, kad pragare turėtų būti atskira vieta, kai tu gazdini žmonės ir taip persigandusius, tu dar gazdini labiau karu. Aha, jo, bet gal ne cinikas, o tiesiog savimi labai įtikėjęs kažkoks politinis veikėjas, kuris galvoja, kad jis yra iš Dievo duotas šaliai ir vat jeigu ne jisai, ir dėl to tokia jėzuitiška kažkokia, nežinau, pozicija. Jis ir yra iš nu, ne iš Dievo duotas, bet iš patriarcho duotas. Taigi, kas ten sakė, Čmilytė sakė, čia yra geriausia, kas galėjo nutikti Lietuvai. Badum. Tai čia vat labai, labai gerai nusako jų tiesiog bendrą požiūrį. Nes aš, pavyzdžiui, tai ir pats esu persigandęs dėl karo, nežinau kodėl, bet tipo, nežinau, nu, aš gal šiaip neramesnis žmogus. Ir tada dar kalbėjau su keliais draugais, nu ir pavyzdžiui, man dabar yra maždaug tiek metų, kiek šiais laikais žmonės pradeda ten, žinai, kurtis rimčiau gyvenimą. Nu ten sugalvoja ten ženytis arba nesiženyt, sugalvoja, kad ten reikia gal būsto nuo savo, dar kažką ir taip toliau, nu ir taip aš nekuosiu su savo bendramžiais. Ir jie sako, nu taip dabar yra tas laikas, kur, žinai, ten gal galvočiau, ar man reikia vaikų, arba gal tipo pirkčiau būstą, ar ten dar kažką. Bet apie viskas, ką apie dabar galiu galvoti, tai ar iš viso verta dabar ką nors daryti, taip, jeigu čia tuoj, taip kaip man dabar kasdieną yra pasakojama, ateis ir viską nušluos. Tai, žinai, gali būti, ta prasme, gali būti, kad karas bus, gali būti, kad jo nebus, bet šitas fermongerinimas, baimės kleidimas, tai jisai žaloja jau dabar ir žaloja būtent vat, tą kažkokią tipo žmonių galimybę kurtis stabilesnį ateitį iš tam labai nestabiliam pasaulyje. Tai man atrodo, kad nu, už kiekvieną, tipo, kuris dabar peršikęs, pergalvoja savo gyvenimą užuot įkūręs, nu, tikrai atskira vieta pragarė, ta prasme, tiems, kurie gazdina todėl, kad nori laimėti rinkimus. Ta prasme, ne, tai, kaip minimum. Ne, nu, akivaizdu, kad jie tos rinkimus praloš, bet nu taip, aš tai ir norėjau pasakyti, kad jiems yra visiškai okei didinti raminamųjų vaistų vartojimą Lietuvoje, jeigu tai jiems padės nors kiek, ta prasme, tai ir šiuo atžvilgiu yra absoliučiai apgailėtini ir aš nežinau, aš nematau nieko absoliučiai gero šitoj situacijoje arba ko jie ten yra moralesni už Karbauskį ir ko, man tai atrodo visiškai tas pats realiai, tik tai gal kitos priemonės, nes ta prasme tas tai, ką, pavyzdžiui, Šimonytė pasakė, tai, nu, tai yra tokio lygio nesąmonė, kaip nepilnamečiai su kepenų cirozė. Nu, ta prasme, aš sakyčiau dar pavojingesnė nesąmonė. Nu, ta prasme, o kas sakė apie nepilnamečius su kepenų cirozėm? Karbauskis. Karbauskis. Ai, tas. Ta prasme, jo visagi kandencija pasižymėjo to, kad buvo tarp visiškai normalių svarstymų apie tai, kad nu, alkoholio žala didelė iki visiškos beprotystės, nuėjimo iki absoliučios beprotystės. Ir aš dar tada galvojau, čia dabar eidamas į čia galvojau, nes turėjau laiko pasivaikščiau, ką aš, pavyzdžiui, sakyčiau žmogui, kuris paklaustų, nu, žmogui, kuris nesidomi politiką, žmogui, kuriam gal atrodo, kad čia tvarkoji, žmogui, kuriam, pavyzdžiui, nesvarbu, kad Kasčiūnas yra rasistas, homofobas, galimai buvęs fašis ir taip toliau. Tipo, ką aš sakyčiau, nu, tipo, kas negerai su šitą situaciją, jau galiausiai paskutinis, tai yra, kad galiausiai tai Kasčiūnas yra tiesiog, jis yra nedemokratiškas politikas. Ir jeigu mes, ta prasme, norim demokratinės santvarkos ir tos, tipo, kažkokios demokratinės Lietuvos, kurią būtų verta ginti, nu tai, tipo, Kasčiūnas yra pasiryžęs, man atrodo, aukoti demokratijos tiek, kiek jam bus leista iš esmės. Ta prasme, ir jis, man atrodo, toks labai, galima sakyti, vos ne orbaniškas politikas, kur, tipo, tai čia negalima sakyti, atvirai sako, kad Orbanas jam patinka ir jis tai sakė net 22 metais. Aš problemėlė taip pat atkreipčiau dėmesį jo 20 metų postus Facebook'o, kurie iki šiol yra prieinami, kur jisai labai atvirai tiesiog kalbėjo, jisai kalbėjo ne kaip nacis ir net ne kaip Lietuvos ultradešinysis, jis kalbėjo kaip tiesiog žmogus, kuris kasdieną žiūri Fox News. Nes jisai rašė ten apie antifa teroristus, ten Black Lives Matter, nu tai man tai jisai, tai toks ir atrodo, toks keistas mišinys tarp Orbano, Trumpo
Ir pas jį yra labai stiprus toksai karo prieš kairiuosius elementas, kurio, vėlgi, visi konservatoriai, aišku, politikai yra dešiniai ir visa kita, bet pas jį yra labai stiprus tas elementas, kad antifa teroristai, visokie leftistai, pavyzdžiui, nu ten sienos grupė, tarkim, Lietuvoje būtų, tarkim, ten greuna tvarką, ir greuna tvarką yra saugumo grėsmė, ir pas jį šitas yra labai stiprus ir akivaizdžiai importuotas iš JAV Red Scare nesąmonių. Nes jisai tas Red Scare nesąmonės rašė apie ten BLM, Antifa, nors Lietuvoje tai buvo vienas taikus protestas šitą temą. Bet jisai sakė, kad ten sumušė žmogų. Kad sumušė žmogų, taip, kad sumušė žmogų, kad skandavo ten Vilniop mentus ir visa kita. Nu ten, žinai, tai vat. Tai va, kaip jūs jaučiatės komunistais išvadinti? Ai jo, aš norėjau jūsų visų paklausti. Komunistuojantis jaunimas. Ar jūs ne aktyvistai, komunistuojantis aktyvistai? Tai jaunimas esat, yra Kasčiūnas. Ar jūs esat komunistuojantis ir ar jūs esat aktyvistai, taip asmeniškai, draugai? Ir taip ir taip. Ar jaunimas taip taip? Esat? Ar Rumunija sakė taip ir taip? Ar jaunimas esat dar Ir ar jaunimas. Dėl jaunimo taip ir taip. Taip ir taip. Dėl jaunimo tai taip. O tu, Karoli? O dėl komunistuojančio, tai šiandien skaičiau Lauro Bielinio, tokio politologo pasisakymą, kad Kasčiūnas buvo jo studentas ir beje labai geras, pasak Lauro. Tai sėsk du. Tai nežinau, kur čia tas, kuris tą komunizmą išvilgia, gal gali pasakyti, nes man atrodo, kad nei šitam podcast'e, nei apskritai GPB, jeigu jis turi omeny, nei sienos grupė, nu aš komunizmo nesu aptikęs arba gal kažkai kolegos ir užsižeis, nežinau, jeigu tokių yra, bet aš tokių nepažįstu. Tai nežinau, čia tiesiog kažkokio priešo, simbolinio priešo išradinėjimas lygioj vietoj. Kairieji taip, bet ta prasme, čia yra visiškai legitimi politinė ideologija ir nežinau, ar čia reikėtų dabar kažkaip dėl, nežinau, dėl politinių pažiūrų, kairiųjų kažkaip gūštis, jeigu Kasčiūnas papointino pirštu, nu, visiška nesąmonė. Išradinėja lygioje vietoje tai, ko nėra, ir bando tada gazinti visuomenę kažkokiam praeitie šmėklom, vien tik dėl to, kad kažkas papointino į jo radikalią praeitį ir labai neseną jaunystę. Bet man tai atrodo, kad čia šiaip yra gera teritorinė priemonė, todėl kad kas dabar jam yra naudingiausia, tai parodyti, kad ta prasme, taip aš esu dešinysis, ir ten gal visai radikalus dešinysis, jaunystėje buvo dar radikalesnis dešinysis, o jie yra radikalūs kairieji. Tai čia, žinai, čia mūsų smėliadėžė ir mes čia kalamės, nežiūrėkit į šitą. Jūs žiūrėkit, aš ginsiu visus. Va. Jo, jūs žiūrėkit, ko Lietuvai reikia. Tipo, žinai, tai čia yra šitas, kur tipo, nėra jokių argumentų, nieko, yra tik tai, nu, susimušė patsukai kampe, tai koks skirtumas. Aš tai, pavyzdžiui, nesu komunistuojantis, aš jau šitą sau seniai atsakiau, aš tai esu ganėtinai klasikinis socialistas. Nes su to komunizmu daug... Švirik susitart dėl savo. Dabar turėsim kiekvieną savo ideologiją paaiškinti. Jo. Aš tai komunistuojant. Tu komunistuojant. Reiktų susitart dėl savo. Aš būsiu dabar kaip mokykoje, žinai. Aš žinau, bet nesakysiu. Tai vat. O aš nežinau, bet pasakiau. Tai va, puiku. Kaip, žinai, kaip sako, kokia pagrindinė bėda šitam pasaulyje? Kad tie, kur žino, nesako. Jo, kurie nežino. Aš tada jai leisat būsiu užsispyręs socialdemokratas. Tai mes žinom. Va, kiek daug pas mus įvairovės. Taip. Galime už tai pasidžiaugti. Taip, tai čia va būtent, kad... Mes daugiau ideologinės įvairovės negu Seime. Bet mažiau negu konservatorių partijai panašu. Jo, nes šiandien Maldeikis pareiškia, kad nepalaiko Kasčiūno. Bet tai biškai too little, too late. Nu tai aišku, nu, tai dabar jau neturi ko prarasti, nu, tai gali taip ir parašyti. Nu. Tai neturi ko prarasti ir jau nieko nepagadins, žinai, partinėje linijoje. Dabar jau gali sakyti, ką nori. Nu, tipo, galės stoti Laisvės partiją po to. Oi, Laisvės partija, kokie jokingi, kokie jie jokučiai. Tu, tipo... Aš atgavau, kada mes prieisim prie šitos temos, kad jie tipo, po 3,5 metų supranta, kad dirba tam pačiam kabinete. Jo. Apsidairė Tomas Vytautas. Fašis. dar vienas iš argumentų prieš Kasčiūną yra, kad jis labai prieš imigrantus, bet šiaip tai Laisvės partija tai už visas tas pačias nesąmonės balsavo, nu plius minus.
Nu, ten paskutinį kartą jis ten balsavo prieš tą antrą balsavimą, kai ten norėjo dar ilgiau sulaikyti. Bet, nu, ta prasme, nu, kai kartojo irgi tas pačias nesąmonės, nu, gal ne taip agresyviai, nu, bet kur tas esminis skirtumas? Tai čia toks prancūzų filosofas Alenas Badiu sakė, kad vakarų civilizacijos esmė yra žudyti, tai žudykime. Tik tai nekalbėkim negražiai. Na, tai ir yra visas skirtumas. Tai čia yra Laisvės partija. Aš dar galvojau, kad jeigu Tomas Vytautas Raskevičius būtų vat, tiek laiko skyręs Kasčiūno praeičiai aptarti arba veiksmams pastebėti arba pasipriešinti tiems veiksmams, daugiau laiko skyręs negu bandymams susitikti su prezidentu, tai gal būtų kažkas ir nepavykę konservatoriam iš to vietoj. Bet va dabar galima gūšėti pečiais ir sakyti, nu va, kaip čia taip, mesgi mums nepatinka, mes nepalaikom. Bet iš šis koalicijos neįstosim. Nepaisant to, kad jie turi beveik nulį šansų būti perrinkti per kitus rinkimus, ta prasme turėt apskritai nors vieną vietą. Sutikime nesutikti šitoje vietoje, aš esu ja, raštu tai išdėliojęs argumentus. Dvi vietas kokias, pavyzdžiui. Tai vis tiek turės. Vau, wow, nu dvi vietas, tikrųjų. Bet tai tada galim grįžti prie to klausimo, nu jeigu žinai, kur Raskevičius buvo anksčiau, tai kur tos NVO buvo anksčiau. Ir aš taip, pavyzdžiui, nesutikau, kai sakė, kad Nausėda čia yra teisus. Nes man tai atrodo, kad čia yra toksai, jūs sakėte, bet aš tada jūsų neklausiau, todėl jūs nesakėte. Nes, na, ta prasme, kokia nors, pavyzdžiui, sienos grupė, kur irgi tą pačią peticiją pasirašė, tai apie šitą kalbą labai seniai. Bet kadangi jie yra marginalai, tai kol, žinai, kol neįsijungia gerosios NVO, nes tas NVO koalicija, kuri yra prieš Kasčiūną, kuo jinai yra šiaip smagi ir įdomi, tai kad jinai yra labai spalvinga irgi. Ten yra, ta prasme, nuo labai liberalių, nežinau, ten sorošistų iki žinai, komunistuojančių aktyvistų, actually. Iki valstiečių žaliųjų. Nu, tipo, Ligita Girskienė pasirašė, mačiau. Jis Seimo narė žaliųjų valstiečių frakcijų. Nu, žodžiu. Tai, manau, daugiau pasirašė jo, bet... Tai kad iš tikrųjų sakė, tipo, visuomenininkai ir kalbėjo visą tą laiką, tiesiog nesakė tie visuomenininkai, kurie yra... tie tipo kultūringieji, tie gerieji, kuriem, žinai... Vėgelė bei irgi išstojo prieš Kasčiūną, tai, nu, kitaip tariant, išstojo daug kas. Gana skirtinga ta auditorija, kaip tu sakai. Tiesiog net norėjau pabrėžti, kad išstojo ir dalis tokių veikėjų, kurie save tiesiog pozicionuoja kaip antisisteminius kažkokius. Tai labai keista tokia ta koalicija. Nu, bet tai antikonservatoriai. Nu, antikonservatoriai, jo. Kas mėgsta konservatorius? Konservatoriai tikriausiai. O dėl tų dviejų postų, tai man visai atrodo legitimus tas argumentas, kad NSGK pirmininkas, tai nu, jis vienas nepriminėja jokių sprendimų, nu, ta prasme vis tiek jie ten balsuoja, nu, neturi tokios galios, o ministras, tai nu, aišku, negali jis ten daug visko be vyriausybės paramos, bet man atrodo galios gerokai didesnės tada, tai biškai baisiau dėl to irgi. Ne, tai taip, tai galima būtų klausti ir kur pats Nausėda buvo, kodėl jis irgi neregavo, dvasme, nu, kai aš... skyrė, dvasme, kai buvo kažkokie ten paskyrimai ir panašiai. Nu, aš sakiau, kad jisai anksčiau ne taip oficialiais patvirtintais duomenimis, kad jis anksčiau nenorėjo jo. Dabar kas atsitiko, tai vat sakau, arba pasiduoti tai kario grėsmiai, arba kitas momentas galbūt, jis galvoja apie tai, kad antras turas galimai būtų tada, gausiai svarsto tokį scenarių, kad antras turas būtų ne tarp jo ir Šimonytės, o tarp jo ir Vėgėlės. Jeigu būtų tarp jo ir Vėgėlės, tai jam reikia konservatorių elektorato, kad už jį balsuotų. Ir dėl to jisai nesipriešina konservo tokiam paskirimui. Nes šiaip logikos šitame aš irgi nemačiau jokios. Ir, pavyzdžiui, jeigu manęs nenustebino, kad atsistatydino Nušauskas, mane gal nustebino tik tai, kodėl dabar, bet, nu, nes tos problemos jos ten 2 metus laiko turbūt tęsiasi, bet žodžiu. Bet vat, kas mane nustebino, tai prezidento sprendimas, nes aš galvojau, kad jisai tiesiog bandys toliau trukdyti konservatoriams, kurie yra siaubingai nepopuliarūs. Ir be to, kalbant apie, ir be to, Kasčiūnas yra divisive figure, taip sakant, tai mane nustebino iš tikrųjų, kad tai, bet... kad tai padarė. Nes tiesiog prezidentas, nes nu, Nausėda, jisai viską matuoja pagal visuomenės apklausas. Ir nu, visuomenės apklausas, tai aišku reiškia, kad jis kartais bus teisus, o kartais ne. Nu, gal dažniau neteisus, bet kartais jisai balsuoja ir visai gerai.
Ten buvo, pavyzdžiui, veto ten dėl naktinių taikiklių, kurio akivaizdu, kad jis pasižiūrėjo tiesiog į visuomenės apklausas. Tai vat, Vladai? Ir jeigu reikėtų žiūrėti tai, kaip visuomenė vertina Kasčiūną Počioj, visuomenė vertina labai, labai skirtingai ir labai dviprasmiškai, tai aš galvoju, kad jis tikrai nepatvirtins. Ir šitoje vietoje galiu pasakyti, kad buvo absoliučiai neteisus. Nu, bet čia, man atrodo, irgi nėra raketų mokslas. Tu turi artėjančius prezidento rinkimus, saugumas, gynyba yra karšta tema ir negali sau leisti, prasileisti šitoje vietoje kažkaip tai ilgai svarstydamas, užtemdamas klausimą, ten ieškodamas vieno nepaskirdamas, tada ieškodamas kito, nes laikas bėga ir ten yra daug visokių politiniai darbotvarkiai dalykų. Ir jeigu tu taip darysi, tai tu tiesiog atrodysi kaip nu, vat, grėsmės akivaizdoje trypčiojantis ir nerandantis išeičių veikėjas. Nu, aš nežinau. Iš Nausėdos perspektyvos turiu. Bet tai likus pusėj metų iki rinkimų pakeisti krašto apsaugos ministrą, kaip tik jo, nes šita visa... bet čia buvo ne Nausėdos sprendimas, čia buvo Šimonytės sprendimas. Sakyti, žinai, jis galėjo sakyti, žinai, ką jūs čia trypčiojat, ne, davai ramiai visi, žinai, ir išeiti. Jo, nes šita krizė yra konservatorių sukelta, ne jo. Kodėl jis turi spręsti problemą, kurią sukėlė konservatoriai, pirmas momentas, o antras momentas, dėl ko jis galėtų neskubėti, galėjo neskubėti, nes jau padarė sprendimą. Tai dėl to, ką Anušauskas pasakė, kad ten gali korupcijos būti. Nes dabar situacija yra idiotiška, nes buvo prakalbėta, kad gal yra korupcijos, nieks neaišku. Ir jie paskyrė žmogų, kuris anksčiau MG Baltic byloj liudėjo. Nu tai what the fuck tiesiog. Už MG Baltic, tipo, kaip jis, nu, ten aš dabar, aš labai atsiprašau, aš tikrai neprisiminsiu visų detalių, bet jisai buvo tuo metu Degutienės patarėjas. Ir allegedly, kas vyko, tai kad jį bandė papirkti ten kažką. Ir jisai ėjo ten pas Degutienę kalbėti, ir jisai liudijo, ir jisai išsisuko. Čia yra ta pati byla, dėl kurios galiausiai sėdo Gapšys ir Masiulis. Kad tai, ne jį tiesiogiai, bet ten skirtų pinigų kažkokiam laikraštėliui. Taip, taip, kažkas tokio. Ir dabar yra ant viso NSGK mestas šešėlis ir paskiria tokį žmogų. Nu, tai čia yra tiesiog nesusipratimas, nes net aš įtariu, kad ten ta, ką prakalbo Anušauskas, kad ten yra kažkokia korupcija, nu ten gali nieko nebūti. Bet kol nėra išsiaiškinta skirti tokį žmogų, nu tai yra tiesiog nušlapiu skudru per veidą. Dar kitas klausimas, kai pasakai, kad gali būti korupcijos, dar, žinai, arba pas mane atėjo su pasiūlymu. Nu tai gal sakyk pavardę. Nu ta prasme, kaip šiaip ir gali būti korupcijos. Man atrodo, dėl tos korupcijos, tai čia į kiekvieną ministeriją turbūt, ar net ir šiaip kokią instituciją ten šniūrais vaikšto visokių verslai ir, nu, ir visokius pasiūlymus teikia, tai nu, kaip, nu, galimai korupcija, bet tu togi neįrodysi po to, o pasakyt gali, nes nu, ėjo. Bet tai čia toks, žinai... Bet tai turi būti atsakyta į klausimą šitai vietoj visuomenėje, ar buvo, ar nebuvo. Taip. Problema, kad kol nėra atsakyta, tai skirti kažką ir dar žmogų, kuris turi tokį šleifą. Nu tai yra absurdas, tiesiog tai atrodo idiotiškai, ypač po visų jokingų istorijų, kur, na, aišku, mes dabar kalbame apie politikus, bet buvo jokingų istorijų kariuomenėje apie auksinius šaukštus, tualetus ir panašiai. Taip, taip. Tai čia Olekos, bet čia Olekos laikais, ne? Čia taip, čia anksčiau, bet nu, visame tame fone, nes žmonėsgi prisimena, iki šiol jokauja apie auksinius šaukštus, apie pinigų švaistimą. Tame fone skirti šitą žmogų, nu ir šiaip konservatoriai dabar pozicionuoja save kaip gynybos partija ir tuo pačiu metu sako, kad mes be Kasčiūno nieko daugiau neturim. Tai what the fuck, tipo? Kas yra šiaip labai keista. Viena didžiausių Lietuvos politinių jėgų, viena ten seniausių, nežinau, daugiausia... Iš patriarcho atėjo, iš patriarcho laikų. Iškovoja. Taip, taip. Ne, aš nežinau, ką jie čia bando būti. Ir neturi jokio kito tik kandidato. Tik va, būtent ta, kur su fašiais lakstė jaunystėje. Nu, va, ta. Jis daugiausia energijos, aiškiai, turi, jie ten pamatavo visų energiją, žinai. Jo, jo, tengi, va, čia vienas iš argumentų, kad va, jisai yra aršus ir mums to reikia. Nes šiaip, jeigu kalbant apie galimus kandidatus, tai ten yra begalės, kurie galėtų tikti iš konservų. Jiegi netgi kaip Seimo nari, ir jis irgi NSGK yra, jiegi turi buvusi kariuomenės vadą kaip Seimo nari. Tai jisai negalėtų? Taip. Aš nesakau, kad Arvido Pociaus pažiūros labai geros, nu, bet, ta prasme, ar kur čia logika, ar jie gali tipo, rimtus nukiu aiškinti, kad Kasčiūnas supranta daugiau apie kariuomenę, negu buvęs kariuomenės vadas, nu, ta prasme, rimtus nukiu tai aiškinti. Nu, čia proto pisimas yra, reikia, ne, prasme, nu. Pagaliau, viskas pasakė, kad visą protą. Jeigu Robertas Petrauskas galėjo keiktis eteryje, tai jį gali pirmiausia.
Eina jena su tokiu grajum. Su tokiu grajum. Ne, ten yra nu mažiausiai kokie trys kandidatai, kurie tiktų, jeigu ne dar daugiau, ta prasme, tai absurdas yra, jis tikrai neturi kažkokių didesnių žinių, negu ten kai kurie kiti, kurie tiktų, ta prasme. Bet tai, kad, bet tai tada toks jausmas, kad vos ne Šimonytė įsimylėjus Lauryną, nu, tipo, arba kažką tokio, nes, nu, žinai, dabar paskaldys ir savo partiją, paskaldys ir koaliciją, tipo, sukels visuomenininkus ant kojų, dar kažką, kad tik tai vat šitą būtent paskirtų ministru. Bet šiaip Šimonytė kažkaip, nežinau, labai keista, bet, nu, adekvatumu kažkaip nelabai. Bet man toks yra... Ten prieš NATO kitą samitą irgi ten kažkas kėlė, kad... Bet man toks jausmas, tipo, Ingrida... Seimas pasileiskit, jeigu ten, nu, kas ten buvo, neatsimenu jau tiksliai. Bet man toks... Buvo dėl čia... A čia ne dėl čia kiukų skandalo kalbė, kur, tipo, buvo... Ai, kad jau skirstysimės. Jo, kur skirstysimės ir po to neišsiskirstė. Mm. Ir po to Landsbergis jaunasis, nu, anūkas pasakė, kad skirstomės, tada Landsbergis senasis pasakė, kad nesiskirstom, ir tada jau anūkas paklausė... Čia ta partija be cirkų, kai girdėjau. Jo. Jeigu ne, galima... nu šiaip iš tikrųjų ten yra keistas darinys ta konservatorių partija, aš dabar suprantu, kad vienintelis jos jo vienijantis dalykas yra tiesiog asmens kultas aplink senį ir viskas. Daugiau ten nėra nieko įdomaus bendro. Nu, bet ten... atsiprašau, pats patriarchas yra negražiai kalbėjęs apie Lauryną Kasčiūną. Tiesa. Tai kaip čia taip dabar? Tai gerai, persigalvojo. Aš noriu vieną najezdą padaryti. Aš visą laiką apie Ingridą Šimonytę galvojau kaip apie tokią, nu, buhalterę, kuriai svarbu, kad sueitų eilutės ir kuriai svarbu, kad viskas va taip mechaniškai toj politikoj, politiniai veikloje atitiktų. Ir, nu taip, kad čia yra toks svarbiausias principas, kad va, kaip biudžetai eilutės, kad susieina, taip ir politikoje, kad viskas va taip kažkaip susieitų. Ir man atrodo, šitas paskirimas irgi gražiai pritinka į šitą metaforą. O dar kitaip galima pasukti, tai aš esu kažkada rašęs jau, bet čia gal pakartosiu, kad, nu, vat, jinai man primena, žinot, kai būna, vat, filmai apie ten kokius nors superherojus, ir būna, vat, koks nors, vat, tarkim, yra koks nors kosminis ar dvėlaivis, jis ten yra kažkoje savižudiškoje misijoje, yra išsiųstas koks nors ten herojus tvarkyti individualiai dalykų. Matricą galim paimti, ten Neo yra išsiųstas, arba jis yra kažkur ten veikia atskirai. Ir jį visos viltys sudėtos. Ir tada yra erdvėlaivis, ir yra tas kapitonas atsakingas už planą B. Ir kol nėra žinių iš to jau pagrindinio superherojaus, tai tas kapitonas yra in charge. Ir jis, nu, tiesiog yra toksai, nu, technokratas, kur jeigu ten už 5 minučių negausim jokių žinių iš Neo, tai tada ten visi nusižudysim. Ir į paskutinį mūšį leisimės ten su visais ištekliais, kuriuos turim, ir, nu, vis, nes, nu, reikia kažką tai daryti. Nes, na, tai vat, toks neįkvepiantis lyderis yra Ingrida Šimonytė, mano galvoj. Man kartais įdomu, nes šiaip tai aš įsivaizduoju, kad bent jau jinai yra... Reikia Kasčiūną paskirti, nes daugiau nėra ką, ir čia nereikia ieškoti jokių geresnių alternatyvų, nu, nes grėsmės akivaizdoj, nu, taip esmė... Nes jeigu visų jaunystę žiūrėsi, tai čia nebus tai nebus va, tas pats užknisantis toks, nu, nežinau, žiūrėjimas techniškai tą problemą, kur tu lauki kažkas, nežinau, ten vertinimo. Stebuklo kažkokio lauki, biški, ar kažko, o čia tau ateina ir pasako, nėra jokios vilties, dar turim biškį degalų ir šitą kalbėjimą jinai tikrai yra įvaldžius. Aš prisimenu, kaip ten buvo kažkas, ar žurnalistas. O jeigu nepatinka, tai galėsit į kitą laivą įsėsti ir kitą filmą žiūrėti. Aš neprisimenu, ar kažkas žurnalistas klausė ir kas ten jos klausė, bet tipo klausė, kodėl dalis partijos tipo balsuoja už partnerystę, o dalis prieš. Ir tipo, ar jūs tipo pykstatės tipo su kitais koalicijos partneriais dėl to, ir jinai viskas, ką jinai atsakė, aš jiems negaliu išlaužyti rankų. Nu tipo, wow, nuostabė, nu tipo, tai, wow. Tiesiog empath. O tai tu pirmininkė, ar ne tu? Jo, bet ne, bet aš net ne apie tai, kad jinai, nu tipo, turėtų išlaužyti ar neišlaužyti rankas, nu, ta prasme, vis tiek ten yra šizofreniška partija, kur jinai turi medijuoti kažkaip. Tai čia viskas kaip ir aišku, bet tiesiog pas atsakymas yra, nu, vat, kaip
grinai, kaip tu sakėjai, nu, pagal kažkokią lentelę padarytas, nu, toks visiškai nenuširdus, visiškai netliepintis tų žmonių, kurie už ją balsavo, galbūt liberalių, arba netgi tų žmonių, kurias tiesiog liečia tie įstatymai. Tiesiog visiškai toksai technokratinis, nu tai aš darau, ką aš turiu daryti, palaikyti čia partiją, man čia nusišikt, kad po jūsų gyvenimo šūdinės dėl to, kad nesugeba tų elementarių įstatymų priimti. Nu tiesą sakant, nieko nesugebėjo padaryti iš tų liberalių įstatymų, nu bet whatever. Dabar irgi, man atrodo, su Kasčiūnu tai buvo pažiūrėta, kad nu va, partijos viduje yra tokios vat mahalkės, tokios panetkės, reikia duoti vat šitam biškį daugiau ten pozicijų ir galios ir įtakos, nes gal rinkimai artėja ir gal ten kažkoks atskilimas būtų grėsęs kažkada, nežinau, gal čia yra kažkoks bandymas prilaikyti ten, nežinau, žinai, voštuvus, kad neišautų ir kad neatskiltų vėliau kas nors, nes natūralu, kad jeigu tu turi tokį politiką partijos viduje, kuris yra populiarus, kuris tam, man atrodo, per reitingavimą buvo vos ne pirmu išreitinguotis kažkada, tai tu arba tu jį laikai ir duodi kažkur jam laisvės toliau judėti toj partijoje, arba tu jį išmeti iš partijos, jeigu jis tau netinka. Tai jeigu buvo pirmas scenarius paliktas, tai nu tada tai tas Kasčiūnas turi kažkokių tai pagal tą logiką gauti perkstų ir naudų. Tai gal čia buvo vat, bandymas, žinai, prieš rinkimus jam taip, nu, arba tam, ne tik Kasčiūnui, bet tam visam krikdeminiam, tokiam nacionalistiniam sparnui duoti kažkokių tai, nes dabar žiūrėkim, kas bus susodinti į jo komandą krašto apsaugos ministerijoje. O jo, šitą reikės tikrai tai sekti. Aš manau, kad tai bus greičiausiai jo bičiuliai. Tikrai, aš manau, kad bus jo bičiuliai. Ir aš bendrai sutiksiu, kad jie tikrai taiko į krikdemų sparną ir bando susigražinti tai, ką visiškai prarado. Pavyzdžiui, absoliučiai prarado Kauną. Ir aš buvau prieš kelis mėnesius darbo reikalais diskusijoje, kur buvo konservatorių diskusija Kaune, kur tipo nerinkimų metu padarė diskusiją, kur atvažiavo Nukas ir net Zemkauskas. Nu tai akivaizdu, kad jau buvo taikosi į Kauną, nes nerinkimų metu padarė, nu, rimtą diskusiją. Nesakau, kad turinys ten patiko, nes turinys tai absurdiškas buvo, bet nu, tiesiog matosi, kad bando kažkaip, nes susirinko irgi auditorija šiam 5+. Nu, ta prasme, tikrai. Tie, kuriem rūpi tik tai krikdemiška ta dalis. Ir, nu, jo, galvoja, man atrodo, apie tai. Manau, kad galvoja. Galbūt dar galvoja ir stiprėjančias nacionalinio susivienimo pozicijas ir čia galbūt yra bandymas kažkaip patraukti tą elektoratą, kuris balsuotų už tą partiją į savo pusę. Dar padešinėt, kad nereiktų dar, tipo, kad pasitrauktų bet čia tą scenarijų matėm ir kitos ten Europos šalyse, kur tos tradicinės didžiosios partijos perima tą retoriką iš marginalinių dešiniųjų partijų tam, kad tos marginalinės dešiniosios partijos neišautų rinkimuose. Bet čia, man atrodo, tokia nu, laikina strategija, kur vis tiek, neatsipirks galiausiai šitą strategiją. Visas jos laikinas toks jausmas, kad atsiprašau. Nieko, viskas. Norėjau finalizuoti. Nu, norėjau pasakyti, kad gal viskas yra daug paprasčiau. Tiesiog prieš rinkimus visi politikai sudurnėja tiesiog. Morčius kažkoks. Taip, prasme, taip nebūna labai gerai. O čia dar. Bet man atrodo, kad sensta mūsų partijos, po išlėto miršta, nebežino, kas daryt. Kažkaip nebėra tos jėgos. Jaunimas va, kaip 38 metai ir 42 metai vis dar jaunimas. No. Čia tas apie partijų degradaciją, tai taip, kad klausytam neatrodo, jog mes tik ant konservų stumėm, tai čia daug kas apie partijų degradaciją, pasimetimą ir nesusipratimą, ką jie iš vis daro, tai tinka ir kitiems, ypač su demams. Aš nesuprantu, kas ten yra, ta prasme, nežinau. Tai kad ir gynybos klausimais, kiek jau kartų mėtėsi, ten prieš karą kalbėjo, kad mes čia bereikalo pinigų švaistom, dabar kalba, kad konservatoriai nepakankamai skiria ir kad moterų šaukimo reikia, nu kas ten vyksta? Čia Šakalienė taip? Nu taip, bet tai jau yra partijos pozicija, kad tipo, reikia daugiau pinigų gynybai skirti ir ta prasme, nu, jie mėtosi tarp vieno, mėtosi tarp kito, ten, nu nesuprasi, kas ten vyksta toje partijoje. Aš tai jokio nusekumo, absoliučiai. Aš tai siūlau labai neliūsti, nes Lietuva tikrai neunikali šitoje vietoje. Man atrodo, visoje nu, vakarų civilizacijoje, vadinkim taip, yra tapatybės kažkokia krizė. Nu, turiu omeny partinių ir ideologinių dalykų. Nu, ta prasme, čia tikrai neunikali šalis Lietuva.
Tai neliūskime. Tai iki šiol, žinai, buvo dar biškį unikalesnė rytų ir vidurio Europos kontekste, kad nu, va, toks va, aiškus, galimai fašistinių pažiūrų veikėjas, dar lyg, aš tai perkračiau mintis, nu, tipo, lyg dar nebuvo užėmęs tokio aukšto posto. Tai man va, dar dėl šito biškį liūdna, nes tipo, čia yra žingsnis link Lenkijos, link Vengrijos, link Slovakijos ir visų kitų linksmybių. Pas mus tik tai savivaldos lygmenių buvo tokių veikėjų kaip Buškevičius ir panašiai, bet čia tik savivaldos lygmenių arba ten koks vienas Seimo narys. Tai jo, iš tos pusės žiūrint nieko gero tikrai. Ir ką, vandenuko? Vandenuko. Gerai. Taip, tai aš pirmiausia prakalba į malonų į klausytoją. Neprasukit, dar neprasukit. Bromain viečinės, tai. Jo, šitą, arba nuprasukit, jeigu norisi, bet šiaip tai kviečiam mus paremti, kviečiam pervesti pinigėlių. Ir šiaip tai, kodėl būtent dabar reiktų pervesti pinigėlių, tai noriu jūsų užklausti vieno klausimo, gerbiami klausytojai ir klausytojas. Ar buvot pastaruoju metu GPB puslapyje? Nu, šitam normaliam, ne Facebook'o ir ne TikTok'o ir ne Instagram'o ir dar kažką. Tai jeigu buvot ir jeigu jums užsikrovė, tai sveikinu. Tai būna maždaug kokį, nu, du kartus iš trijų, man atrodo, geriausia atveju. tai žodžiu, tai mes dabar bandom atnaujinti puslapį, padaryti ten jau baisiai gražų. Mūsų programuotojas dabar intensyviai dirba ir ten taip toliau ir panašiai. Ir aišku, šitam visam reikės pinigų, mums bent kokio tūkstantuko, tiesą pasakius, tam puslapiui reikės. Mes, aišku, net čia svarstėm, ar mums apskritai reikia puslapio tokio internetinio, nes jūs visi išėjot ir mes visi išėjom į visos tinklus. Aš lūžinėjai dėl to, kad visi bando vienu metu užsukti. Jo, mes ten dar kažkokį, žinai, prabangų servą užsipirkę, kurį reikia kancelinti, nes ten 40 žmonių užeina. Tai net svarstėm, ar mums tokio reikia, galiausiai nutarėm, kad vis dėlto reikia, nes nu, kažkokia tvarka turi būti ir... Ir šiaip, gal po truputį išmirinės tie socialiniai tinklai ir gal grįš visi prie normalaus interneto. Tai va, tai ačiū tiem, kas jau remia ir priminsiu visus būdus, kaip mus galima remti ir padėkosiu į sąskaitą mums pinigų vedą Gabrielė K, Gundė D, Antas Benas A, Ignas J, Nerijus M, Milena B, Asta V, Gabrielius M, Rimantė J, Mantas M ir Justina P. Šiaip labai džiugu, kad daug kas jau pradėjo pervesti per sąskaitą, nes tada tiesiai iš jūsų rankų į mūsų rankas be jokių tarpininkų. Ir Inga P. berods. Ir Inga P. Gavom naujausių žinių, kad ir Inga P. jau veda į sąskaitą. Taip pat galite mums vesti per PayPal'ą. Taip daro Andrius J, Dionizas L ir Kasparas P. Kitas geras variantas yra YouTube paspausti Join arba Thanks. Tai yra prisijungti arba ačiū. Prisijungti yra kas mėnesį duoti pinigų, o ačiū tai kartą duoti pinigų. Po kovo 8 serijos Ramas Kelmai mums davė pinigų. Čia YouTube vis dar yra šitie nikai, man labai patinka, nes tiesiog Ramas Kelmai tau davė pinigų. O dar yra šitie tradiciniai būdai, kur biškį pasiima platformos. Tai yra geresnis būdas, yra Contribee. Mums ten pradėjo iš naujo pinigų duoti Monika, Aleksandr ir Liza S. Ir pats blogiausias būdas, bet vis dar gana populiarus, tai yra per Patreoną, nes Patreonas nusireikia didžiausią dalį. Kiek pasiima? Ten dafiga, man atrodo, pinigų, aš kai sužinau, jo, tai... pasiima ir iš mokėtojo, ir iš gavėjo, ir ten dar pasiima. Tai, bet jame pradėjo iš naujo mus remti Marla Singer, tai irgi labai ačiū. Ir vis dėlto dar daug žmonių mus Patreone remia. Tai nežinau, remkit ir toliau, ką padarysi. Ačiū, bet susimastykit apie perėjimą į kitas platformas, nu, nes tiesiog daug pinigų sudegina. Bet žinai, korporacija. Taip. Jo, bet žinai, bet čia tas yra... Bet jeigu patogu, tai būkai dremgi tik mūsų žinutė dabar yra tokia pataiškiai kaip konservatorių. Neremkit per ten, bet geriau remkit, nes geriau remkit per ten, negu neremti iš vis. Tik niekur nepabėgit. Paaiškinsiu žinutę paprastai. Remkit. Kaip jums patogiau, taip remkit. Ir neklausykit, ką mes čia jums pasakojam. Va, galėtum perimti konservatorių partijos štabą. Būtų daug aiškiau visiems tiesiog. Taip. Tik tai dar savo sielą prieš tai reiktų parduoti, nu bet...
O šiaip per kontribiją ar per sąskaitą? Tik ne per Patreoną, nes tavo labai daug paims. Mokesčių paims, taip. Nu. O šiaip tai dar gal, nu, jeigu paremti pinigais negalit, tai prisiminkit visą laiką, kad galit mus palaikinti, pašėrinti, pasubscribinti visose platformose, kur mus sekat, pareklamuoti. Ir jo, mamai papasakoti. Mamai papasakoti. Mamos ir tėčio draugiam ir draugam paporinti apie mus Velykos ir tie neturėsit ką šnekėti prie Velykų stalo, tai pasakykit, koks puikus dalykas sakykit, yra GPB. Sakykit, o apie tą kaščiūną, tai aš žinau, aš internete žiūrėjau. Jo, internete ne bet kur. Ir va. Ir va, ir ten sakė, ten atrodo protingi. Jo, žurnalistai. Vienas kaip sociologas prisistatė, tikrai buvo protingi. Mokslininkai visokiai. Žinau, sakykit, kad žmonės kalba internetuose, kad vat, yra su kaščiūnu tokių ir tokių dalykų. Tai gerai. Ne, bet rimtai žinokit, padarykit šitus dalykus, nes svarbu. Ok, ir tada, ką, tai toliau, kad jau perėjom prie Kasčiūno, tai toliau apie Kasčiūną tikriausiai, tai, tai kas dabar bus, yra, man atrodo, pagrindinis klausimas, nes, nu, ok, jau yra kaip yra, tikriausiai nepašalins jo niekas jau už posto, nors žinai, su konservatoriais nežinai niekada, gal po poros mėnesėlių vėl kas nors, bet tikriausiai niekas... Kažkokia rusiška ruletė su tais konservatoriais gaunasi. Jau dabar ukrainietišką reikia vadinti, nes ne. Žodžiu. Ir prastas bairis. Ir jo, tai kas bus? Ką nuveiks per tuos 6 ar ten kiek ten 7 mėnesius Kasčiūnas? Mhm. Jo, aš pačioje pradžioje, kai mes pradėjom, sakiau, kad yra labai sunku pasakyti, ką jis konkrečiai gali padaryti, nes yra daug judančių dalių šitoj sistemai, labai daug judančių dalių, bet gal aš tada truputėlį prasiplėsiu, ką aš minėjau apie visuomenės tiek militarizaciją, ir aš šitą terminą vartoju labai tiesiogiai, ta prasme, ne ta prasme kaip pejorative, nes taip, man tai yra kaip keiksmažodis, bet konservatorių rinkėjai būtent to ir nori. Ir tai nėra tik tai Kasčiūno nuomonė. Pavyzdžiui, ten atrodo, kad jų štabo pirmininkas ar kas jis yra, nu kažkas pasitikslins, Andrius Mišniauskas atrodo, jisai pasakė, kad mums reiktų tiek kamerų, kiek yra Izraelyje. Tai, na, tai yra tiesiog tai, ko jie nori. Tai, bet dar prieš tai Tomas minėjo tam tikrus antidemokratinius momentus, tai šitie, tai dalis tų pasiūlymų, kurie gal net kai kurie yra priimti, yra nu, tikrai yra antidemokratiniai ir galbūt net antikonstituciniai. Aišku, apgrįžinėjimai, kuriuos jis palaikė, nėra susijęs su gynyba, bet čia vienas iš momentų. Tada buvo 22 metų pabaigoje, atrodo, buvo priimtas tas įstatymas, kad Baltarusijos ir Rusijos piliečiai negali įsigyti ginklų, kur vėlgi niekam realiai ten gal ir nerūpi tas galimybė įsigyti ginklų, bet nu, tiesiog toks bananų respublikos momentas, nes nu, šiaip visiškai antikonstituciška, kadangi nu, konstitucija užtikrina visiems piliečiam vienodas teisės. O šitas tai buvo grinai paimtas iš kažkokio Izraelio motyvo, kur nu, vat, prasideda va, šita grupė kelia tipo saugumo grėsmės, tai jie turi turėti mažiau teisių. Nu, ir čia tiesiog labai blogas precedentas sukūrėmas su tuo. Tai buvo šitas momentas, tada buvo tas momentas, kur norėjo sustabdyti Baltarusių galimybę pateikti prašymą prieglobščiui. Nu, kaip supratau, atsitraukė, nu, bet irgi labai panašus momentas. Ir visos šitas nesąmonės ėjo iš NSGK. Tai aš manau, kad tokių nesąmonių bus ir daugiau. Dabar eina kalba apie karo komendatūras, tai irgi yra tam tikro karinio momento įnešimas į civilinį gyvenimą. Tas visas reikalas yra metus laiko beveik užstrigęs Seime, nes dalis opozicija, pavyzdžiui, turbūt netgi dalis koalicijos nenori to taikos metu. Kas yra komendantūra? Gal galėtų išplėsti, kas tai yra? Taip, tai būtų namo, kaip ir neprofesionali dalis, nes tai būtų ten gal šauliai, medžiotojai, kokie nors šiaip ginklų savininkai, bet jie veiktų karo atveju toliau už kariuomenės, pavyzdžiui, ten saugotų postą kokį nors, ar ten su automatu tiltą saugotų, nu kažką tokio. Bet esmė, kad jisai nori tą momentą įvesti jau taikos metu, nu neturiu meni, kad jie tiesiog vat, ims ir dabar pradės veikti, bet jau burti kažką, tokius dalinius, čia kažkokius burti. Ir nu, tai yra karinio momento įnešimas į civilinį gyvenimą, nu, kitaip nepasakysi, tik tai aš vėlgi čia sakau, kad nebandau gazinti, tiesiog sakau, kaip yra, nu, tai kiekvienas gali įsivertinti, ar jiem to reikia ar ne. Mano pažiūros aiškas, konservatorių rinkėjams gal to ir reikia.
jiems gal tai labai patinka. Gal jiems labai patinka jo kalbos, kad jisai pradėjo tyčiotis iš Anušausko, kad tas anglų kalbos nemoka, nu, jis iš tikrųjų nemoka, ir kad jisai tokiu būdu atbaidė užsienio investuotojus. Čia eina kalba apie nu, ginklų pramonį iš esmės. Tai čia irgi labai Izraelio momentas, nes Izraelis taip turi stiprią kariuomenę, bet jie gamina daug ginklų ir dar daugiau saugumo sistemų visokių. Dabar Lietuvoje pramonė nėra užkurta, nes yra labai daug reikalavimų, pavyzdžiui, draudžiama gaminti A kategorijos ginklus, tai iš principo jokių ginklų dalių realiai neįmanoma gaminti, tai jisai gali šitą bandyti užkurti. Tai čia tų paralelių su Izraeliu jau yra matoma ne viena ir mūsų požiūris į Izraelį turbūt yra visiems žinomas. Turiu omeny ne tik tai vykdomas karo nusikaltimus, bet ir tiesiog apskritai, kiek yra militarizuota Izraelio valstybė ir kiek tai yra grėsminga. Ir kas yra grėsminga, kad tai yra Lietuvoje vykdoma labai lietai, nes juk viskas ne dabar prasidėjo, viskas prasidėjo nuo šauktinių reformų. Tai va. Ta linksma gaida. Aš gal per daug kalbu, čia atsiprašau, bet ne. Mes, aš pats dalyvavau tame proteste ir mes prisimenu, kad mes kalbėjome apie tai tuo metu, kad atidaromos durys tam tikram visuomenį, nu kad visuomenė yra ruošima tam. Ir yra akivaizdu, kad einama vis toliau, nes einama ir prie visuotinio šaukimo, dabar jau ant stalo dedamas ir klausimas dėl moterų šaukimo, aišku, tik tai teoriškai, nes praktiškai tai tikrai yra neįmanoma, ten nėra resursų tam visą kitą, bet yra akivaizdu, kad visuomenė yra tam ruošiama. Ir visuomenė ruošiama masiniam stebėjimui, kamerų įrenginėjimui visur. Čia yra irgi tam tikrų krypį elementų, kad, pavyzdžiui, Kaune yra įrengta ten gal 200 kamerų kiniškų ir tos kameros yra to paties gamintojo, kurios yra naudojamos tipo uigūrų sekimui. Mm. Tai yra, nu tiesiog yra, tai yra gana krūpų. Irgi paradoksas yra, kad su Kiniegi mes nedraugaujam, o vat kameros įsidiegę esam. Ir ten, žinai, šitas velykinis kiaušinis su rusų kariu, tai lietuviškiausiai degalinėje ar kaip tenai. Pirmam puslapį LRT. Ten su tom kamerom yra tokia situacija, kad jis priėmė iki dar priimtos deklaracijos dėl Kinijos, nu jas nusipirko turiuomenį. Ir po kažkurio laiko jų atsikratys, tai aišku, milžiniškas pinigų švaistimas iš tos pusės, bet aš nenoriu akcentuoti per daug to Kinijos aspekto, nes šiaip jau vien pats faktas, kad yra pristatyta ten keli šimtai kamerų įvairiose vietose, kurios gal netgi gali ir veidus atpažinti, nėra ten aiškiai reglamentuojama, kaip ten tie duomenys kaupiami, nu taip yra įstatymas, bet ten tikrai nėra viskas atsakoma, pavyzdžiui. Tai nu, yra akivaizdu, kuria kryptim yra judama. Ir yra judama nu, tikrai ne žmogaus laisvės kryptim. Bet čia toks, žinai, yra, kad gal problema su tuo, kad gal dideliai daliai visuomenės Lietuvoje tai ir patiktų. Nu, tipo, kad nu, žinai, sakysi, o, militarizuojam, o, daugiau kamerų ir sakysi, super, daug saugiau, viskas, tipo, daug geriau, būsim pasiruošę ir ten taip toliau ir panašiai. Tai jo, aš tam norėjau pasakyti, kad aš nevartoju kiks mažodžio to militarizavimo, aš tiesiog sakau, kad tai yra vienintelis būdas, kaip realiai galima taip įbūdinti. Ir tiesiog dalis žmonių to žavisi. Nu, aš tai nematau, ko žavėtis, bet, nu, taip yra. Aš ten galvoju apie tą šiaip durną pasakymą visai, kažkurio ten amerikiečio, tų ten vieno iš tų tėvų kūrėjų, kad kaip ten, kas norės paukoti truputį laisvės dėl trupučio saugumo, tai negaus nei vieno ir praras abu. Kas yra šiaip biškį durnoka, nes nu, visada aukojam kažkurį dėl kažkurio, ta prasme, nėra taip paprasta viskas, bet man Kasčiūnas atrodo būtent tas, kuris, sakau, aukos visą laisvę, jeigu tik reikės. Ta prasme, tame yra, kad, tipo, žinai, gal aš galbūt galėčiau suprasti tam tikrą ten, žinai, ruošimąsi ir taip toliau, bet man atrodo, kad nebebus jokio, nu, ta prasme, ribos, kur jis sustotų, nes, nu, ir kuris sustotų, nes čia jau nebegerai, tipo, demokratijai, nebegerai santvarkai, jau pažydžia kai kurias ten esminės laisvės ir taip toliau. Tos ribos tikriausiai pas jį nėra ir šita partija tikriausiai jam leis jos ir neturėti. Tai tas man yra baisu. Aš manau, jis ties tos vandenis, jisai stums po truputį tą akmenį į viršų ir taip ribos jisai neturi. Čia klausimas, kiek visuomenė jau turės ribos ir pasakys, viskas užtenka. Bet ir bėda, kad tą stumimą akmens gali perimti ir visi laisvai perims ir susdemai, ir kas ten bus po jų. Nu, ta prasme, aš manau, kad problema yra kita, kad ir kitos politinės jėgos prie jo adaptuosis. Tai va čia irgi yra bėda, kurią aš žiūriu. O šiaip kažką norėjau pasakyti ir pamiršau, kažkas jo, kitą šaukit. Dovilė Šakalienės, tas toks priartėjimas yra žiaurus. Nors aš nesu tikras, ar būtų kažkoks toks noras militarizuoti
tą visuomenę ir ten ar būtų kalba dėl, nežinau, ginklų, tarkim, davimo visiems ir panašiai ir panašiai. Man atrodo, kad būtų daugiau tokios atsakomybės, nors kas liečia gynybą, tai ten, man atrodo, konservatoriai kaip tik buvo tie, kurie pradžioj mažino arba karpė tą gynybos biudžetą visą laiką ir socdemai buvo gal tie, kurie didino tą gynybos biudžetą, jeigu aš gerai atsimenu. Tai patikslinsiu, kad jisai visada buvo labai ilgą laiką nesiekė 2% ir kad ten tiesiog buvo, kadangi nebuvo prioritetas, tai visi ir laikė mažą, bet taip, prie konservatorius vienu metu buvo 0,7. Tai. Jo. Tai man gal kas nerimiausia šitoj vietoj yra, jo, aš sutinku su tim, kad tu sakai, kad jisai gali po truputį įnešinėti tas tokias, nu, tą, po truputį įnešinėti tą visuomenės militarizavimą, bet gal ne tiek to militarizavimo bijočiau, kiek to, kas vat, bus tie atsakingi asmenys toje sistemoje. Nes, pavyzdžiui, nu, jo, atsakingi asmenys, bet gal ir jeigu mes ten judėtumėm, nežinau, ginklų suteikimo žmonėm linkme, tai tada aš, pavyzdžiui, tikrai jaučiausi nesaugiai, nes turint omeny, kiek žmonių Lietuvoje gyvena nepritekliui, strese, kokia yra emocinė sveikata žmonių, tai nu, tas ginklų suteikimas žmonėms, kurie nėra visai ok. ten yra labai daug rizikų. Ne kurie nėra ok, kuriems. Kuriems nėra viskas ok. Tas ginklų suteikimas atneša labai labai daug rizikų ir nu, tu gali šitaip kaip tik, galbūt jo, galvodamas apie išorinį saugumą, gali kaip tik viduje labai daug grėsmių prisišaukti. Tai vien dėl to, nesme, visuomenėje su tokia atskirtim, skurdo rodikliais ir su tokiam socialiniam įtampom, tai gerai, gerai, tarkim, pamirškim viską, ką sakiau, šeimų maršo atstovai išlieka ir jie gauna ginklus ir jie susirinka prie Seimo. Tai ar to, pavyzdžiui, Kasčiūno palaikytojai norėtų? Aš manau, kad ne. Bet nu, vat, klausimas, kaip su tuo saugumo apvalkalu, kaip nepraryti ir tų visų vat, tokių grėsmių, visame čia, vat, aš apie tai galvočiau. Nu, nes jeigu ten yra kokia nors karo komendantūra, kuri, nežinau, veiktų už frontėjai, už fronto linijos ir į kurią aš galėčiau nueiti ir man būtų kažkokia informacija suteikiama, kur kažką tai daryti, kur kažkaip prisidėti, ar ne, nežinau, nu, duodu kažkokių tai pasakytų, ką aš dabar galiu daryti. Tai aš tikrai jaučiausi saugiau, bet aš jeigu žinosiu, kad, tarkim, nežinau, ten aplink mane laksto ir gyvena ginkluoti žmonės, tai nebūtinai tikrai jausiausi saugiau dėl to. Tai va čia toks labai subtilus balansas yra, arba jis, man atrodo, turėtų būti. Ir kaip jį pasiekti, tai manau, kad tikrai nesu Kasčiūno pagalba. Nes vat iš to, ką tu sakai dabar, pavyzdžiui, ten, nežinau, Anušausko bulinimas, nu tai gerai, tai yra tas pats bully, tik tai su kostiumu, Kasčiūnas turiu omeny. Ir šitie visi tokie mikro dalykėliai, ten jo apsižodžiavimai. Ne, bet jisai šiaip kalba kaip maruosas. Tiesiog, jo, tai yra tiesiog suaugęs, jisai gyvent bako, pramokęs manierų. Tai. Jo, jis suaugęs, pramokęs gerų manierų, užsidėjęs kostiumą. Nu, mažiausiai maruosas. Daugiausiai tikriausiai fašiukas iš gatvės. Galimai. Tai vat man šitas yra, kad nu, tipo, visuomeniai, kurie turi daug ginklų, jei turėtų kažkaip nu, pagal mane kuo mažiau vaidentis. Tipo, jeigu turi ginklą, tai tau reiktų, kad tau nesivaidentų. Kad tau nesivaidentų, kad visur aplink tave yra grėsmė, taip, kad tavo kaimynas yra grėsmė, kad kita tautis yra grėsmė, kad gėjų propaganda yra grėsmė. Dėl kita taučių, tai irgi, čia irgi aš matau didelį bėdą, nes Kasčiūnas labai prisidėjo prie tokios situacijos, kur migrantų krizės, man apskritai yra gėda vadinti tai migrantų krizę, nes na,
Tiesą sakant, ten buvo labiau rasizmo krizė. Ten labiau rasizmo krizė buvo. Gal labiau migrantų krizė buvo tada, kai atvažiuoja 60 tūkstančių baltarusių ir po to paaiškėjo, kad vienas iš tų ten langų valytojų buvęs pizdino žmonės, kaip mentas, ta prasme. Nes nu tiesiog buvo labai... nes buvo labai jokingas momentas, kad buvo gazinama dėl 10 tūkstančių gal žmonių, daugiausiai 10 tūkstančių žmonių, kur yra dalis jų vaikai, dalis jų yra motinos, o tuo tarpu tiesiog nekontroliuojamai važiuoja jėga iš kitos šalies, kur ten tikrai dalis žmonių, nu gali būti, pavyzdžiui, buvę mentai, kurie ten žmonės daužė per protestus ar panašiai. Čia aš apie Baltarusiją. Tai nu tiesiog buvo labai keisti prioritetai sudėlioti toje vietoje, bet... Tai rasizmas, nu. Jo, bet sakau, problema yra, tame ir yra, kad, pavyzdžiui, bus ginkluoti žmonės ir Kašinas yra vienas iš tų žmonių, kuris prisidėjo, aš biškį nukrypau nuo temos, aš norėjau pasakyti, kad tos migrantų krizės metu, buvo tokių atvejų, kur, pavyzdžiui, žmonės pamatė tamsesnės odos pilietį ir iškvietė policiją, nes galvojo, kad jisai vat yra pabėgo iš stovyklos, pavyzdžiui. Tai akivaizdu, kad visuomenė yra bauginta, paranojiška ir... duoti jai lengvesnį prieimimą apie ginklų. Vėlgi, jis nebus toks visiškai lengvas, aš jį turiu, nes Kasčiūnas į tavo pasvarstymus, kas būtų, jeigu duosim šeimą maršiniams ginklus, atsakytų, kad turi VSD gerai veikti ir tada vat, penkta kolona bus suvaldyta. Neveikia, nes Kasčiūnas yra ministras. Jo, bet jisai atsakytų, kad vat, mes supresuosim čia penktą koloną ir gaus tik tai tvarkingi piliečiai ginklus. Bet žodžiu, nesvarbu. Bet, nu, jo, ir šiaip aš dar norėjau pasakyti, kad aš matau dar vieną frontą, kur yra tam tikri pokyčiai, tai yra dėl Ukrainos, nes dabar Karbauskis buvo paskleidęs tokią biškį klaidinančią naujieną, kad Kasčiūnas nori siūsti karius Lietuvos į Ukrainą. Tai šiaip ne visai taip yra, jisai pasakė, kad apmokyti ir tik tai su bendru Prancūzijos sprendimu, nes čia Prancūzija šiaip pasiūlė tai. Tai ne visai jisai tą sakė, bet... vis dėlto yra atveriamos tam tikros durys, nes iki šiol nebuvo jokių kalbų, kad kažkokie valstybės pareigūnai, kažkas iš Lietuvos, bet kokia forma atsidurs Ukrainoje. Nebuvo absoliučiai jokių panašių kalbų. Buvo kalbas tik tai, kad mes remiam ir kad jeigu kažkas kariauja iš Lietuvių Ukrainoje, tai čia savo noru maždaug. Nu, kitaip tariant, ne nuo valstybės. Tai irgi yra labai atsargus, bet tai yra durų atvėrimas. Nu, ta prasme, durų atvėrimas į gana pavojingą teritoriją, sakyčiau taip. Jaučiuosi visiškai nenaudinga šitą diskusiją. Gal pereikim prie tų 4%, Ramune? Pereikim. Kas ten per akcija tokia? Ar tu, ką tu apie ją girdėjai? Mačiau ant troleibuso. Jo. Ir paskui mačiau visas soctinklus užpiltus šitą reklamą ir internetinius portalus. Ir supratau, kad čia metami dideli pinigai verslo struktūrų. Toks visiškai komunikacinis triukas. Suaktyvuoti žmonės, tiesiog pasakydami, kad nu, čia nedėk tų 4%, pasakyk, mums reikia gintis arba ten, nežinau, mums reikia jausti saugiai ir viskas, ir daugiau nieko nepasakai, tai ir tie 4%. Aš bandžiau ieškotam jau puslapį bent kažkokio konkretumo, iš kur jie tos 4% planuojant. Čia gal reikia patikslinti. Čia yra jo, gynybai, skirkime gynybai 4% nuo BVP. Dabar yra, inicijavo šitą dabar? Inicijavo, taip, čia... Kaip tu nieko negirdėjai dar apie tai? Aš Dzūkijai buvau. Aišku. Nu, bet čia šiaip tai gana greitai užsikūrė tą akciją. Nu, palaukit, nenubėkit. Kas nepasakė, inicijuoja, kad šiaip akcija? Inicijuoja verslo konfederacija, pramoninkų konfederacija. Vienaragių ten dar kažkokia... Vienaragių ten šitų dviragių, telijos. Nu, ta prasme, ten begalybė išvardinti. Aš jau labai saugiai jaučiuosi, kai mane gina Vienaragių konfederacija. Startuoliai ten... O Varygos neremia? Nu, galbūt. Nes aš norėjau išgirsti kažką. Iniciatyva yra pasirašykite, yra peticija, ar kaip jie ten ją vadina, nežinau, nuoroda į tą puslapį, pasirašykite, kad Lietuva gynybai skirtų 4% nuo BVP. Jo, bet čia toks gudrus ėjimas, nes labai pasako, gudrus. Kad 4% nuo BVP, bet nepasako, o kaip surinksime tuos procentus. Taip, ten yra užsiminta, kad nu, maždaug susimeskim. Jo, visi ir verslas prisidės.
Jo, verslas prisidės, kaip stebuklai. Nu, tai čia gal tas, kur būna, jeigu aukoji kam nors, tai, nu, kai ten fundraisina pinigus, tai sako, žinai, dames. Žinai, jeigu saukosit yra darams milijoną, tai tiesonetas dames dar milijoną. Tipo, čia gal šitas, tipo, tai jeigu, tai du jūs, o du mes. Dievas davė du, kitus mes jau patys. Bet realiai, tai jie žiūri į visų kišenę, jie pasiryžę prisidėti 1% pelno mokesčio, dabar 15 yra tarifas, jie sutiktų mokėti 16, nu, ten yra vargani, jo, ten vargani per metus, nežinau, 200 milijonų nesiekia, ne, ten 100 su kažkiek dabar, neatsimenu tiksliai, o šiaip tai reikia PVM-ą didinti, nu, vis tiek. Tai vėl ant. Taip. O jie, kai pasakai, kad... Ja, mūsų vargolių. Uh-huh. Taip, o kai pasakai, kad 9 metais buvo laikinai pelno mokestis sumažintas nuo 20 iki 15 laikinai. A čia 9 po krizės? Taip. Nu, laikinai. Taip, ir laikinai PVM-as buvo padidintas 3%. Nu, tai, žinai, merslui padarė, nu, tokį biškį didesnį tą procentą, žinai, lengvatų. O uždėjo žmonėm papildomą ir dabar verslas sakė, kad nu gerai, vieną sutinkam. Žinai, kas man atėjo galvo, kažkas yra ypatingo su dešiniųjų laiko suvokimu. Nes vat jaunystės riba labai tokia neaiški, tada su tuo laikinai, čia irgi kažkaip laikinai, bet pastovi virsta. Paskui, man atrodo, pensijas ten irgi panaikino. Man atrodo, nelabai orientuojasi, kada rinkimai, kada jo. Čia tą ministrą keisti. Kažkas labai toks įdomus laiko supratimas. Galima kokią filosofijos disertaciją būtų parašyti jau čia. Ir šiaip yra labai materialo neblogo. Įdomus ėjimas dabar buvo dėl to, kadangi apie tą gynybos mokestį eina dabar kalba ir labai buvo geras vyriausybės atsakomybės nusimetimas, kviečia diskusijos, ten vyksta profsąjungos darbdaviai, partijos, diskutuoja įsijuose, kur čia dabar paimti tuos milijonus papildomus gynybai. Ir galiausia po paskutinio, po antro paskutinio susiejimo, sakė, tai va dabar profsąjungos su darbdaviais kai susitars, nu, dėl kokio ten jie procento sutinka, žinai, nu, va tada mes va ir nuspręsim. Tai, žinau, bet čia yra visą laiką amazing, kur valstybė yra ta aukščiausia institucija, kuri ten turi, nežinau, resursus, galios monopolį. Ir tada valstybė ateina ir sako, ai, gal mes nebūsim šitą valstybę, gal jūs čia pakalbėkit ir susimeskit. Jo. Jūs kaip nutarsit, tai kągi mes šitą valstybę, koks čia? Nes aš kartais filosofiškai pagalvoju, tai ką yra grėsmės akivaizdai. Aš galvoju, nu gerai, gint Lietuvą. Gerai, kai kam, nu, tipo, ten, žinai, sentimentai, visa kita, tėvynė, taip toliau, viską suprantama. Bet dar kažkaip ir kyla klausimas, nu, okei, ginti Lietuvą, bet kokią Lietuvą ginti? Nes, tipo, nes, vat, būtent, žinai, jeigu jinai bus nedemokratiška, jeigu bus, taip prasme, kapitalo interesai aukščiau visko ir taip toliau, tai tų priežasčių gali sumažėti žmonėms. Tai ir dabar jau nedaug pagal tą nelygybės, pajamų nelygybės indeksą, tą gini koeficientą. Lietuva nusileidžia tik Bulgarijai. Čia Europos Sąjungai? Taip. Nu tai va, tai žinai, man atrodo, kad nu, vienas iš saugios visuomenės, kuri yra pasiruošusi ginti tipo dalykų, tai yra pirmiausia užtikrinti, kad žmonės jaustųsi, kad jie turi ką ginti. Taip. Nu čia dar, žinai, galima, šitą galima būtų pakomentuoti, kad mes galime ginti tai, ką turim. Ir kaip nu, mes šiaip pakankamai gerai gyvenam, nu jo, ten lyginant. Pasaulis gal blogiau pradėjo gyventi, mes geriau, kaip tu sakai, daros praeitoj serijai. Laimingiausias jaunimas. Jo, čia irgi dar neišsimteruodai temas. Bet visame, verta ginti, man atrodo, tai ką, nu, tai, ką mes turim, nes tai tikrai yra, jo, tai yra taip gerai, kad net žodžių trūksta. kaip palyginė. Ne, nu to jau reikės kontekste. Apie New Nordic Lithuania kalbėti. Apgreidintas tai dabar, New Nordic. Tai dabar atsisukat pirmą seriją šito sezono, pažiūri tą ir tada vėl atgal. Jo, čia labai apie tai pagalvojau, pašautauti. Reikia, žinai, kaip portalai linkina senus tekstus. Jo. Tai mes turim, žinai, pašautautint seną šlamštą, kurį darėm, kad, tipo,
Ateikit pažiūrėt maždaug. Va, žiūrėk, mes pirmoji serijai paaiškinom, ką ginti, o šitoj paaiškinsim, kaip ginti. Aš noriu dar pasakyti vieną lygą, kuris buvo labai profetik, labai pranašiškas. Pranašiškas. Profetiškas. Profetiškas, taip. Kažkada, nepamenu kada, mes publikavom tokį tekstą, satyrinį, šiek tiek satyrinį, lengvai satyrinį, apie didžiąją žaliąją sieną. Ir man teko spaudoje nesnei skaityti apie tai, kad, nu, ten buvo naujiena apie tai, kad trijų Baltijos šalių vadovai ten sutarė į pasienio įtvirtinimus rengti kažkokius, tai ten kiekvienas šalis turi nuspręsti kokius, panašiai ir panašiai, ten estai apie bunkerius galvoja, ten, nežinau, Latvija apie ką. Ir iš mūsų pusės kažkurio pareigūno ten buvo pavardinta, ko mes galėtumėm imtis, tai, nu, kad ten kažkokių tai betoninių kliuvinių, ten parką turėti, bet taip pat buvo, apart visų tų priemonių, paminėta ir kelios tokios, apie kurias mes jau toj tam tekste užsiminėm, tam tikrų teritorijų užleidimą pelkėmis ir užauginimą miškų. GPB skaitytojas. Tai GPB turi strateginį numanimą jūsų saugiai ateičiai. Tada, kai paleidom šitą švelnį statyrinį tekstą, ir buvo nemažai žmonių, kurie pagalvojo, kad čia iš tikrųjų tai bus. Kad čia, tipo, kad čia ne mes nutarėm, o čia jau, žinai, laisviečiai čia kažkokį tekstą rašo ar ten kažką. Nu, gal ne visai buvo paaiškinti, mes diskutavom, reikia paaiškinti, kad čia satyra nereikia, kaip čia smagiau. Tai buvo komentatorių, kurie, nu, čia vėl ta valdžia sugalvojo, ajazau, čia dabar jau kažką darys. Ir pažiūrėk, aš jau tada sakiau, kad ne veltui tie komentatoriai taip galvoja, nes iš šitos valdžios visiškai gali tikėtis, kad jų gynybos planas yra užleist pelkiam pasienį. Kas šiaip yra, taip visai. Šiaip neblogas planas. Šiaip pelkiam užleist biliaką yra gerai, nes gerai klimatui, gerai gyvūniukam, visiems gerai, tai ne, tai pirmin. Bet... Mes užbaigėm gynybos klausimų problemas ką tik. Jo. We just ended national security. Čia kaip David Guetta užbaigė rasizmą, kai tipo paskyrė vieną gabą George Floydui, žinai, tai mes panašiai. Mes nugalėjom gynybos bosą ir viską. Taip. Jo, šiaip man tik 4%, aš pripažinsiu, aš nieko nežinau apie tą akciją, aš tik mačiau du postus kokius. Bet taip, aš irgi pastebėjau, kad ten nieko konkretaus nebuvo, kaip finansuot, pavyzdžiui. Tiesiog buvo labai toks keistas momentas, kad dažnai tie žmonės galbūt pizdavojasi iš kairiųjų, kad mes maždaug, nu, galbūt iš konkrečiai socdeminės pozicijos, kaip jūs visą tai finansuosit. Ir tada pisa tokia vat, akcija, kur pasako, tai jūs išsiaiškinkit tarpusavį ir taip finansuosit. Da, tai čia turbūt netgi blogiau, negu tiesiog pasakyti, timkim viską iš verslo ir perskirstikim, nes nu, čia bent jau aiškiau netgi, negu tiesiog kažkaip susitarkit. Aš šitas man visai patiktų. Ne, bet šiaip jeigu rimtai, nu, tai kaip atrodys tas kažkaip susitarkim, ta prasme, jeigu kalbam apie lobistų veiklą, nu, tai akivaizdu, kad verslas turi daug stipresnės lobizmą negu profsąjungos, turi daug didesnį įtaką politikams. Profsąjungų pliusas yra toks, kad jos turi žmonių palaikymą, kurias gali išeiti į gatves ir kažką keisti, bet ar tie žmonės išeis? Aš manau, kad šitų klausimų tikrai neišeitų, nes gynybos klausimų yra visiškas deadlockas, niekas neina prieš nieką protestuot, eina nebent gal protestuot už dar didesnį militarizaciją, bet net ir to nelabai yra. Nu, ar kažkaip nemobilizuoja šitie klausimai masių dabar pas mus. Ir tokia situacija. Žinau, aš dar kitaip galvoju, nu, gerai, turi tu tą koaliciją, esi ta premjerė. Gynybos tema yra tokia, kur tu, šiaip saugumo klausimai yra vieni tų, kur tu gali daryti bet ką. Jo, ten pažeidinėti teisės, tupsme, ne tai, kad gali, bet nu, tai daroma yra. Tai labai daug laisvės veiksmam čia yra. Ir jeigu ten, nežinau, Šimonytė ateitų ir sakytų, kalu ten, nežinau, pelno mokestį 25%, nes taip reikia, nes taip visi saugiau miegosim nuo rytojaus. Tai jai, man atrodo, nu, tikrai daug kas atleistų šitą, nu, aš tai tiesiog, jo, sakyčiau, gerai, valio, bet visame, tikrai būtų galima, jinai tikrai galėtų rasti pateisinimą tokiam sprendimui, ir tikrai galėtų prastumti tokį dalyką. Kas mane stebina, yra tas, nu, toks įsikalbėtas,
negalėjimas kažko tai vat daryti, kad vat, nežinau, nesakau, tu esi premjerė, tu turi didžiausią valdžią šalyje ir tu gali daryti dalykus. Ir tu tiesiog ateini ir sakai, ai, tai padiskutuokime, gal čia jūs susitarkit, mes čia... Tu visame, atrodo, kad vyriausybė būtų toks, žinai, valytoja, kuri užsuko į kabinetą, kur ten kažkas sprendžiama yra ir sako, nu tai aš čia biškį pavalysiu, o jūs kaip nuspręsit, tai nu, taip ir bus. Nežinau, negaliu, gal bloga metafora. Negaliu čia visko aš daryti, nu ir jūs ką? Biškį. Jo, nu kažkaip... Aš neturim mes čia tų žmonių, etatų, pinigų, bullshit. Tai nėra finansavimo, tai raskit tą finansavimą. Antra vertus. Tai už ką jūs pasamdė iš to darbo pagalais? Antra vertus, jeigu visiškai taip, nu jeigu nebūtų dabar tas rinkiminis momentas, tai galėčiau paieškoti pateisinimo tam, nes ta jų mokesčių reforma, kuri labai keista, bet nu, tokia buvo visai nieko mūsų požiūriu. Jinai nepaėjo, nes ten sukilo visi lobistai, visi pradėjo klykti ir rėkti, kaip čia vos ne sovietmetis grįžta, žinai, ir dabar visi bus lygus ir visa kita. Ir koalicijoje pačioje jam nepavyko dėl to sutarti dėl esminių dalykų iš principo. Tai dabar galvoja, šiekit, turėkite, diskutuokit. Aš noriu kreipimąsi padaryti. Vytautai Landsbergi, ar už tokią valstybę jūs kovojat, kad lobistų grupė gali ateiti ir sakyti, mes nenorim mokesčių, mums nieko nedarykit. Mes sutinkam prisidėti 1%, jeigu visi ir skurstantys, ir neskurstantys prisidės, ir vidutinių pajamų gyventojai. Turisime, tai ar už tokią valstybę? Ir dar Vytautai, kad jau žiūrit, tai paremkit per kontribuciją kokiais minimum 10 eurų. girdėjau tikros kairės reikia. Tai... Mes jums padėsim nebūti nušluotais per kitus rinkimus. milžiniškų auditorijų. Girdėjau pasilgo tikros kairės, tai dabar... paremkit savo žodžius darbais, o ne tik tai padūsavimui. Dar galim pagrasinti šitiem mūsų visokiam klausytojom kažką, kad jeigu neremsit, tai mes konservatoriam parsiduosim. Aišku, kas mus jums tokis, bet... Ja, taigi jaunystės praeitis, kuri ten tęsis iki vos ne 25 arba dar toliau metų, taigi ne problema. Nu. Jo, man dabar yra 3-5, tai aš po 5 metų galėsiu sakyti, nu jeigu būčiau prasidavęs dabar konservatoriam, tai po 5 metų galėsiu sakyti, kad čia buvo jaunystės klaida. Ir šiaip. Tai jūs tiesiog pagalvokit prieš nuspręsdami neremti. Aš dar pabaigai norėjau pakalbėti prisiminiau apie Lietuvos žiniasklaidos bejėgystę ir visišką krachą. Tai apie nu, klausimus Kasčiūnui ir apie būtent klausimus, šiaip apie visą šitą dengimą šitos temos, kad nu... Rimtų klausimų tai jam niekas beveik neuždavė. Šimonytė irgi. Jo, ir Šimonytė irgi. Ir kažkaip, nu, kai Šimonytė, pavyzdžiui, sako, kad čia, žinai, daug būna tų jaunystės klaidų, ir niekas kažkaip nesugalvoja paklausti žurnalistų, o tai fašistavimas yra jaunystės klaida pagal jūs. Tipo, fašistavimas, tai čia kaip ten prisigert ir miesto centre apsivemt, tai jaunystės klaida, ar ne? Nu, tipo, arba apie to pačiu Kasčiūnu, ta prasme, šita tema visiškai beveik nenagrinėta iš jokių ten LRT dar kažko, kur, tipo, žinai, tai kaip ten su ta jūsų praeitėm ir Kasčiūnas? Nu, tai nešventieji puodus lipdo. Gerai, kita tema. Tipo, ką? Bet tai taip ir vyksta ta diskusija. Taip, aš ten Šimonytėj buvo galima daug iš tikrųjų kritiškų klausimų užduoti, buvo galima ir paklausti, ar tikrai nėra kitų žmonių, nes aš minėjau, kad jau yra tų kandidatų yra daug ir jinai tokia, tai aš negaliu čia nieko padaryti. Nu tai čia viskas, čia vat geriausia, aš gal nesutinku su jo dėl kai kurių dalykų, bet nu, to ką man dabar daryti? Nu, ir čia net tas, net ir buhalterė yra buhalterė. Kad jinai sprendžia visų pirma, kad čia nėra, kad žmonės išrinko Kasčiūną, čia jinai sprendžia viena. Nu žodžiu, jinai sprendžia ir dar kitas klausimas, kad nu, taigi yra, nu, ir manau, kad žiniasklaida turėtų paklausti, kodėl jinai taip pozicionuoja visą klausimą šitaip. Nu, kai čia yra tiesiog, nu, proto pisimas šitaip pozicionuoti tą klausimą. Taip, bet o kodėl tada taip nepaklausi? Aš tai galvoju... Aš tai nežinau. Nes viena vertus, tai okei, dar aš suprantu, ten žinai, kas nors LRT,
Nu, aš visą laiką įtariu, kad jie visą laiką, žinai, būna pabrifinti kurios nors ministerijos prieš savo ten, pavyzdžiui, ten didžiulius pokalbius dar kažką. Kažkas kitas galbūt, tipo, žinai, ateina žurnalistas, čia greitai porą citatų sukalsiu, tipo, reikia prie kito straipsnio bėgti. Bet kita vertus šitas irgi nelabai pateisinama, nes čia yra tipo svarbiausia tos dienos naujiena. Nu, jeigu užduosi gerą klausimą, tai gerai pavarysi, bus geras straipsnis, bus tų klikų. Ir ten taip, nu, tipo, Kasčiūnas papasakoja apie savo praeitį, tipo, išsamei dar kažką. Taigi čia auksinė medžiaga. Pasigauni Kasčiūną, sakai, sveiki, aš čia iš didžiojo portalo. Papasakot, kaip ten iš tikrųjų buvo. Nu, ne, tipo, bet šit, esmė yra tokia, nebūtinai jis pasakos. Esmė yra tokia, kad jisai ir anksčiau, netgi toje tos rasizmo krizės, kurią aš dabar taip vadinsiu metu, jisai buvo geras pasakęs tai daugybę klaidingų teiginių, kurie niekada nebuvo patikrinti. Jis buvo pasakęs, kad savanoriai padedantis migrantams gabena juos per sieną. Mm. Niekada nebuvo patikrintas toks teiginys. Jisai sakė, kad dalis tų žmonių, migrantų, gali būti susijęs su ISIS ten ar tokiom struktūrom. Nu, ar teoriškai tai manoma nugau, bet ar kas nors patikrino, ar tokia grėsmė yra reali ir kiek iš vis Lietuvoje buvo atvejų, kur vat atpažintų jo, kad važiavo imigrantas ir jisai turi ten sąsajų su islamistais. Buvo nors vienas toks atvejis. Nu, ta prasme, tai ir jo, bet aš sakyčiau, aš tau galbūt atsakysiu į klausimą, kodėl. Nu, gal skubėjimas yra vienas iš faktorių, bet aš manau, kad pagrindinė priežastis yra tiesiog, kad bijo prarasti access, nes aš pastebėjau, kad access journalism, prieigos žurnalistika. Aš pastebėjau, kad tarp dar studijuojančių, pavyzdžiui, kai kurių studentų, yra labai stiprus pokrypis į tą pusę. Kur, pavyzdžiui, kai kurie labai jauni žmonės kažkokiu būdu gauna kalbinti ministrus, o to tarpo aš kaip žmogus, kuris dirbu žiniasklaidą, galiu pasakyti, kad paprastai tai yra labai sudėtingas procesas susitarti su ministru interviu, labai ilgai užimantis laiko ir labai retai jie sutinka ir labai mažai dalį žmonių, nes nu, dažniausiai komunikacija vyksta per atstovus spaudą ir panašiai. Tai tada kyla klausimas, o kaip, pavyzdžiui, antrakursiam pavyksta tą padaryti? Nu, tai lendant į šikną, nu, kaip kitaip. Nes nu, turiu suprasti, kad jeigu tave kalbina, tai arba kalbina, jeigu tu kalbi su Šimonyte arba su Čmilyte, tai tu kalbi arba dėl to, kad privalo Čmilyte su tavim kalbėti, negali pasitraukti, arba dėl to, kad tu esi naudingas. Bet ir viskas. Bet tai ta ketvirtoji valdžia kažkaip, tas pirmos trys jie groja kaip balalaika. Tai jo, bet aš tai sakyčiau, čia pagrindinis faktorius ir tada eina visi kiti faktoriai, pačių žurnalistų politinės pažiūros, kurios dažnai yra ganėtinai normy, NPC pažiūros, netoli konservatorių partijos, tada eina tam tikri kažkokie kiti momentai, skaitomumas, ten, nu žodžiu, daug tų faktorių, bet aš sakyčiau, kad tas access journalism momentas jis yra gana stiprus. Tai kas tos klausimus užduos? Mes? Nara? Nu, tarsi, šitie visi snackiai? Ne, nu, tai gal, jeigu ateis žurnalistas iš vienos žiniasklaidos priemonės susipyks su Kasčiūnu, tai jisai tiesiog nekalbės su tavo, kalbės su kita. Ir jeigu konkurentas turi Kasčiūną, o tu neturi tavo žiniasklaidos priemonę, nu, tai tau šikna yra. Ir tada visi tokie miruriai užstrigė tokio idiotiško ir atreis, žinai. Tai vat. Neturėtų sielos skaudėti žurnalistui? Kuris tokius klausimus Kasčiūnų užduoda? Nu, iš jo perspektyvos turbūt ne, nes aš sakau, jis yra turbūt NPC normis, kuriam nu, Kasčiūnas visai okei. Okay, aš manau, kad turėtų. Aš tai galvoju, kad nereikia... Man skaudėtų, bet nu, sakau. Aš tai galvoju, kad nereikia kiekvienam kvailiui po teoriją sugalvoti, dėl ko jis kvailai elgiasi. Nu, tiesiog žmonės kvaili. Tai, kad jis žurnalistas, nereiškia, kad jis automatiškai yra kažkoks protingas ar gali būti kvailų žmonių dirbančių tą darbą. Kvailų žmonių, kuriem vat, atrodo, kad ai, nu ką ministras pasakė, taigi taip ir turi būti. Ar ką čia kvestionuosi. Taigi dėl saugumo viskas. Nu tai ir gerai. Jo. Kodėl, pavyzdžiui, nieks nepaklausė, gerai, čia žinai, čia šiaip irgi potėme, ten Kasčiūnas, Dainius Kreivys, jaunystėj su jaunalietuvininkais lakstė, su Buškevičium, irgi dešinė radikali. Po to jau išmoko, kaip vaikščioti su kostiumu, panašiai ir panašiai. Bet irgi, bet niekam tai netrodo, ant tiek yra normalizuota šitas dalykas, kad niekam tai nerežė akies. Žiūrėkit, mes nežinom ar neklausė. Gal jie tiesiog negavo atsakymą ir viskas. Nu, ta prasme, aš noriu šiek tiek apginti, kad jo, nu... Geras pointas. Nu, gali, išklausti mokėti irgi reikia, žinai, jo, jeigu tu turi ten Bet jeigu paklausi ir neatsako, tai gali naujieną padaryti irgi.
Sunku. Ne, nu aš tiesiog atvirai pasakysiu, kad, pavyzdžiui, ir kitais klausimais, tarkime, nu, vat, kodėl žiniasklaida yra tokia beviltiška Izraelio klausimų. Nu, tai nėra dėl to, kad ten yra visose redakcijose žoska cenzūra varoma ar kažką, bet tiesiog patys žurnalistai nežino, kas ten vyksta, yra kaušai, nelabai domisi ten. Nu ir, ir taip, taip ir gaunasi. Ir galiausiai kaip kitaip gali būti, kai ten komfake, pavyzdžiui, ateina Ramanauskas tiesiog pasakot apie arabišką fašizmą. Buvo toks momentas kažkada. Aš, ne, aš jau baigęs studijas, bet aš tiesiog girdėjau, kad buvo toks momentas, kur ten po to dalis nepatenkinti buvo, nes nu, kaip iš Gento drangaus atėjo ir ten visiškai nei temą kalbėjo. Nu, bet o kaip kitaip gali būti, kai tokie žmonės ten yra? O čia gal galima kvietimą padaryti, kažkokį prisijungti prie GBB, jeigu norite... Nebūti kaušais. Jeigu nebūti, na, norite kažkaip. Neturim, neturim šiuo metu pinigų etatai. Nu, taip. Bet... Gali kas nors nebent pa freelancerin biškį. Bet, bet pa freelancerin. Freelancerin. Ne, šiaip tai, šiaip tai yra daug erdvės savo sumanimo. Šiaip tai tikrai, tikrai visada, taip, šiaip tikrai visada laukiam straipsnių ir medžiagos ir jeigu paleidžiam, tai ir apmokam. Tai, nu, tipo, taip. Apmokam gal ten, žinai, ne... Ne aukso kalnais, bet, bet apmokam, tai prašom, tikrai. Bet žinai, prisijunkit. Ne, nemanau, kad kas nors mums atsiūs interviu su Kasčiūnu. Nors. Interviu su, o, reunionas. Mindaugas Murza, dabar jau Gervaldas, susitinka su Laurynu Kasčiūnu, žinai. Po... Šiaip iš Mindaugo Murzos reikėtų paimti interviu. Po, po dešimties. LRT šiaip turi kažkokius kontaktus. Po 15 metų. LRT kažkokius kontaktus su jo turi, nes jie buvo pasidarę tipo, straipsnį apie Kasčiūną praeitį, kur tikrai ne viską sudėjo, bet jie kažkokiu būdu sudėjo ir Murzos komentarus, matyt, jiems paskambino ir kažką pakomentavo. Tai vat, jeigu kažkas LRT kažką pažįsta, tai gal ir būtų, nes aš tai neįsivaizduoju, iš kurie turi tos kontaktus. Nu, bet, bet šiaip jo, bet čia irgi su ta Murza juokingas momentas, nes tai tiesiog rodo, kiek sėkmingas yra Kasčiūnas. Nes man dabar yra sunku, sunku net pagalvoti apie tai, kad, nu, juk jis anksčiau buvo ten, kaip sakyt, padėjėjų Murzos, taip? Kur yra dabar Murza ir kur yra Kasčiūnas? Mokinys pralenkė mokytoją. Mokinys. Daugiau energijos. Galvų, kokiam 10 galvų, taip, kokiam 10 galvų. Šiaip tai aš nepatvirtintą informaciją, kažkada sėdėjau su Marino pizzerijoje prie Seimo, nes ten labai skanus barščiai. Labai skanus barščiai. Tai, žinau, ten tikrai skanus barščiai. Tai ir atėjo Kasčiūnas pasišnekėti su tokiu jaunuoliu vienu, kurį iš matymo žinau. Kur man atrodo, gal pro Patriją dirba ar ten kažką. Galimai. Galimai. Nu, žodžiu, čia visa, visa istorija yra galima. Kaip, kaip aš apie Tapino PVM pasako galimai, taip čia irgi galimai. Visi ne taip palinko. Nu. Ir, ir, žodžiu, ir, ir, nu, žodžiu, ir šiaip paprasta, tai klausiausi maždaug, ką aš neka, nes prie kitos sulikos sėdėjo, tai tas jaunuolis sakė, aš žinai, kaip... kokia jūsų sėkmės paslaptis ir kaip čia man ją pakartoti, nu daug maž, nu kažkas to, žinai, kaip čia mes galime, vat mes tokie, iš propatrijos, čiuvelis, kaip mes galime, kaip jūs pasiekti, žinai, tokių aukštumų su šita politika. Ir Kasčiūnas sakė, nu tai paprasta, sako, aš buvau ten pas tuos murzininkus, nu, bet paskui kažkaip paaiškėjo, kad, kad nieko gero ir kad čia tuo marginalu būsi, būsi, nu tipo, ir marginalu nusibaigsi. Ir tada kažkaip nuėjau vat, į konservatorių partiją ir, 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 ir po truputį, nu reikia dirbti, tipo, diena ant dienos. Tai... Ja, bet čia šiaip geras pastebėjimas, nes dabar nacionalinis susivienimas labai kovoja dėl to, kad nebūtų marginalizuoti. Nes dabar pas jos realiai kova dėl to ir vyksta, nes jos kaip ir bandoma nustumti paraštės. Bet jie labai aktyviai demonstruoja, ne mes ten ne vatnikai, ne antivakseriai, nes nu tipo, jeigu gauni šitas pravardės, viskas. Paraštėj. Bet gal net ir dalis jų ir paklausė Kasčiūną, nesgi buvo keli žmonės, ten Dovilas Petkus, ten Katelinas, nu keli žmonės iš Propatrijos, to viso sambūrio, kurie perbėgo į kitas partijas. Ten vienas perbėgo pas Žalstiečius, kitas perbėgo pas Socdemus, kur labai jokinga buvo, nes jis ten vos ne, sakau, tiesiog Sinica, kuris kažkaip atsidūrė Socdemų sąraše. Nu, žodžiu, tai galbūt... Sąraše, bet ne partija, man atrodo. Ar partija irgi? Gali būti ir partija. Aš tikrai nežinau, nes ten vis tiek viskas buvo failas pas jį, tai jau manau, kad jis palaidotas, tai koks skirtumas ir lai, bet nu, tiesiog šiaip juokingas reiškinys. Tai va. Bet, jo, manau, jie tikrai mokosi šito dalyko, kad bando labai aktyviai būti nemarginalizuojami. Ir lakstyti per partijas.
Nu, sakau, tik tai Lietuvoje tos marginalizavimo ribos tokios labai jokingos, nes tu nemarginalizuojamas, kaip pasakai, kad reikia šaudyti imigrantus, bet esi marginalizuojamas, jeigu pasakai, kad esi antivakseris. Nu, kur, taip, aišku, cringe yra būti antivakseriu. Bet, nu, nelyginkim šitų dalykų, ta prasme. Nesi marginalizuojamas, kaip pažeidė konstituciją, bet, vat, nenori skiepytis ten ar dar kažką. Jo, kur, nu, taip, tiesiog šiaip mimas, žinai, nenori skiepytis. Nu, taip, ne, nu, irgi pavojinga, nu, biški. Nu, biški. Biški. Dar labai gerą šovę Dainius Žalimas, kad nesutinka su Kasčiūno nuomonė ir pažiūrom, bet vat, demokratiniai visuomeniai gerbė pasirinkimą ir šitie, čia legitimi. Šitie žalimai ir atneš mums fašizmą, aš tau pasakysiu. Žalimai atneš mums žalimai. Žalimai. Nes vat, būtent, vat, šiaip ką aš labiausiai kaltinu dėl šitos susidariusios situacijos, tai visa šita kultūringa visuomenė. Ir, nu, tipo, kiek reikia skaityti istorijos knygų, kad suprastum, kad, prasme, kai fašiai ateina į valdžią, tai liberalai prilaiko duris. Ir kad, čia nu, tipo, visi jeigu prasileido. Nu, ne tik liberalai. Ta prasme, visi prasileido ir visi šitoj vietoj, žinai, kažko nepadarė. Jo, aš sutinku irgi. Bet labiausiai užknisa tie, kurie sako, mes nepalaikom, bet, it's palaikom. Okay. Visą, tai tu jau bent nieko tada nesakyk. Ne, iš tikrųjų, reikėjo būti pasiruošęs su tai situacijai dėl to, kad, tipo, sakau, kas stebėjo tas konservatorių nesąmonės vidinės, tai tikrai matė, kad šita situacija gali būti. Ir tiesiog buvo pražepsuota. Ir galbūt buvo pražepsuota ir tada, kai jis buvo NSGK pirmininkų paskirtas, irgi buvo pražepsuota. Nu, dabar, mes tikrai reikėjo reaguoti anksčiau ir reikėjo tokios situacijos tikėtis, nes sakau, man keiščiausia, kad tai atsitiko būtent dabar, nes aš galvojau, kad tai bus prieš metus. Tai vat, bet nu tik tai tiek. Tai gal Šimonytė kaip tik prilaikė, nu, tipo nekeitė Kasčiūno. Ne, nu mes, vat, sakau, vat, atsakymo, kodėl dabar neturim. Ir vat, neaišku, kodėl dabar. Čia jis susipyko. Galimai. Čia vėl tas kaip Karolis sakė, jeigu gali būti, kad žmonės buvo tiesiog durni, tai tikriausiai taip ir buvo. Jo, nes nu nieko tokio kažkokio rezonansinio, kas būtų įvykę per šitą mėnesį, nu, ar prieš du mėnesius, nu, nebuvo. Mes kažko nežinom. Kažko. Trūksta puzliai detalių. Brokuota. Nu taip, ten aišku, iš kai kurių insiderių konservatorių partijos, kur ten nelabai patikimi šaltiniai, nu, bet insiderių, tai taip, ten labai jau piktos kalbos buvo, kad ten jis lėtas, ten durnas, kad užkniso, nu, tokie epitetai jau buvo mėtomi Nušausko link, nu, bet tai galbūt tiesiog taip ir atsitiko. Tai jeigu jie taip su savo partiečiais elgiasi, tai kaip su rinkėjais? Ką dabar darysim? Aš tai pasisakau už tai, kad būtų pelno mokestis padidintas ir tie pinigai būtų skirti gynybai. Ir man atrodo, kai, nežinau, kai aš skaitau, kad ten per Lietuvą vis dar yra eksportuojamas ten vynas ar kažkokie maisto produktai ir kad tiesiog tai vyksta dėl to, kad nėra žmonių, kurie dirbtų tą darbą, kad trūksta, kad basically trūksta žmogiškųjų ir finansinių resursų ir kad visur yra skylės, kad ten VSD nesugeba kažko tai patikrinti. Ar ten, jo, tūsime, kad mums trūksta žmonių ir trūksta pinigų su tom grėsmėm tvarkytis, tai ir turint omeny, kad daug žmonių gyvena nepritikliui, tai man atrodo, vienintelė padori išeitis yra pelno mokestis ir tada iš jo finansuojama krašto gynyba. Tai aš to norėčiau ateičiai. Ramune? Praleidžiu. Taip, aš norėčiau paskatinti gal žmonės tiesiog daugiau domėtis įstatymų projektais ir apskritai aktualiomis, nes būtent tas nesidomėjimas ir privedė prie situacijos, kur Kasčiūnas nu, tiesiog buvo susiprasta per vėlai. Ir tą palinkėčiau. Ir dar suprasti, kad gal nedemonizuoti vieno asmens kažkokio, nes nu, ta prasme, tai yra numatoma bendra linija, kur manau, kiekvienas turėtų įsivertinti, ar jie nori tokios visuomenės ar ne. Ir atitinkamai galbūt galvoti ir apie kažkokius tiesioginius jau veiksmus, o ne tik apie peticijų rašymas gali būti pirmas žingsnis, bet galbūt kažko reikia ir daugiau. Tai vat aš svarstyčiau pagalvoti apie tai ir taip pat ir apie tuos gynybos planus kalbant, tai ar ten ras daugiau pinigų ar neras, bet manau prioritetas turėtų būti, kad tai
nebūtų užkraunama mažiausiai pasiturintiems. Tokia rizika tikrai yra, bet manau, kad čia yra svarbiausias prioritetas. O kiek ten tų pinigų ras, tai nu, manau, kad čia jau antroji eilė yra labiau. Aš tik kviečiu demonizuoti tą vieną žmogų ir demonizuoti jį dar labiau. Ir man tai kiekviena krizė yra galimybė. Šitas tėvuliu. Šiaip tai ne, liūdna, bet gali būti galimybė, tai yra susivienyti kuo daugiau būtent šitų visuomenininkų, tų komunistuojančių aktyvistų ir pradėti dar atidžiau stebėti, pavyzdžiui, Kasčiūną, neleisti jam paukoti per daug mūsų laisvių dėl kažkokių keistų ir nelabai suprantamų tikslų. Ir reikia tikėtis, kad taip ir bus, nes nežinau, nes atrodo, kad pagaliau kažkoks tipo platus alijansas būtent tada, kai yra išraiška šitos linijos, tai yra Kasčiūnas ministro poste gali atsirasti, tai aš šito labai norėčiau. Labai norėčiau, kad tipo, nuo Raskevičiaus, nu, tipo, atleis Tomai, kad ten ant tavęs stumėm tiek, bet tipo, nuo Raskevičiaus, nuo Raskevičiaus tipo, iki manęs ir dar iki konos kairesnio, kad visi tipo, pagaliau biškai nu, pisteltų atgal, nes kiek galima. Ramunė? Praleidžiu. Tai kad aš nu, realiai pritariu viskam, kas pasakyta, nesikartosiu ir tiesiog baigėsi kameros įsikrauna. Tai ir baigiam. Galėtų dažniau išsikrautas kameras, labai greit mintys susiformuluoja.